Dar katelį. Labas vakaras, ponės ir ponai! Geras, nu va. Jau man atrodo šiek tiek biškį geriau. Prašau, paplokit tie, kurie pirmą kartą iš viso atėjo į Norvegijos lietuvių organizuojamą renginį. Paplokit biškį. Duokit man žikarsius. Neblogai, visai neblogai. O paplokit dabar man tie, kurie jau nebe pirmą kartą lankosi renginiuose ir žino, kokią energetiką reikia atiduoti atėjus čia. Užiuo. Jėdės, kad užkursiuose yra, stebi, žiūri ir vat, mato, kokia Norvegijos publika yra. Taip, bet ponės ir ponai, tie, kurie mane mato pirmą kartą, mano vardas yra Matas Maitis. Žinai, žinokit, man yra didžiulė privilegija į svečius pasikviesti, jums matant, pasikviesti turbūt žmogų, kuris labai padarė didelį įtaką ne tik tai man augant mažam, taip pat ir jums, taip pat ir visai Lietuvai, su tą žmogų, su kurio humoru užaugo pusė, man atrodo, daugiau nei pusė sėdinčių čia, tie, kurie matė spektaklius, tie, kurie matė filmus, tie, kurie matė dar pažiūrėsim. Tai kad, ponės ir ponai, Oslo lietuviai, didžiausiais aplodismentais ir didžiulė energija, pasitikite Giedrių Savicką. Aplodismentai. Tuoj, pasies, mes iš karto pasidarysim tuos dalykus, man čia sakė. Sveiki, sveiki. Labai ačiū už pristatymą, ačiū už nuotrauką. Minus 7 kilogramai kartą. Ne, čia tiek, aš žinau, ties suprasi. Tai aš galiu dar irgi paplot, aš pirmą kartą su renginė, kur nu, rengia Norvegijos lietuviai. Geras, ačiū. Mes iš tikrųjų su Giedrim biškį padarėm tokią įžanką, šiek tiek paskelbėjom apie jaudulį. Sako, Giedrius jaudinasi, jo sakau, o sakau, tu, ei, sako, čia, kaip iš tikrųjų, jaudinasi, Giedrim? Ne, aš tikrai jaudinu, žinokit, aš tikrai gulėjau lovo ilgai ir labai, aš visą laiką jaudinas, kuo toliau aš gyvenu, to aš labiau jaudinus, bet tikrai, būdavo tokių jaudulių, kad prie spektaklį būdavo, kad aš net tiesiog vemdavau, nu, tiesiog toks stresas būdavo, bet čia ne vien, čia labai brangu yra, tai tiesiog. Bet ne, iš tikrųjų būdo streso. Man yra stresas labiausiai, jeigu yra labai daug spektaklių ir aš žinau, kad ar aš nepatemsiu. Nu, pavyzdžiui, būna į dvi savaitės, vieną kartą pernai buvo gal 12 spektaklių. Praktiškai kiekvieną dieną. Taip, kiekvieną dieną. Tai vat, nu, tada tu jaudinies, ar tu žiūri, ar patemsi, nes žiūrovai išpirkti biletai, jie laukia ir tu žiūri, ar turėsi jėgų. Bet čia aš tai turiu jėgų, nes aš atvažiavau čia ketvirtą dieną, aš esu jau, tai man čia. Yes. Šiandien važiuoju namo pagaliau. Yes. Ketvirtą dieną, ne? Pagaliau. Taip, ketvirtą dieną. Ne, nu iš tikrųjų atvažiavom kažkaip mes su žmona, su mano žmona Agata ir aš antrą kartą gal esu kažkokioje užsienio šaly, kurioje yra lietuvių bendruomenė. Vieną kartą buvau Čikagoj. Ne, du kartus buvau Čikagoj, nes vieną kartą važiavau į Čikagą su spektakliu ir mums jau lėktuvė pranešė, kad yra karantinas ir prasidėjo pandemija ir spektaklis neįvyko. Tai aš 10 dienų pragėriau ir apsipirkau. Ir iš tikrųjų, kai į Ameriką nuvažiuoji, tai ten visi, nu, visą laiką gerti reikia. Čia aš atvažiavau. Tai jisai į baletą veda, tai į muziejų veda. Bet iš tikrųjų aš labai džiaugiuosi, kad mes su žmona Manta nuvedėm pagaliau į Munko muziejų. Tai va. Taip, kad galim pavloti. Geras, su Giedriu laukiu, sakai Giedriu, visai labai. Giedriu, o tu pats Norvegijoje pirmą kartą esi? Ne pirmą kartą aš. Pirmą kartą Norvegijoje buvau 2003 metais, nes Švedijoje rinkau voveruškas. Uždarbiavau, kantarelas, jo, vadinas, man atrodo. Tai su broliu mes rinkom voveruškas 2 mėnesius. Bet tada buvo visai kitas, nu, 2003, kai aš atvažiavau, jūs neįsivaizduojate. Aš atvažiavau į Švediją ir ten mes norėjom įsinuomoti kažkur, kur gyventi, niekas lietuvių nenuomodavo. Nu tikrai. Jeigu tu žvejodavai prie ežero, tave iš karto, iš kur iš Lietuvos iš karto išvydavo. Nes nu, jie variklius vokdavo, visas meškeres vokdavo. Nes aš atsimenu, kad lietuviai atėjo į išsinuomavusi kambariuką. Ir jie iškart sako, šaldytuvas mano zabita, ten mikrobangė mano zabita. Tai buvo 2003, nu iš tikro. Ir mes rinkom voveruškas ir mano brolis sugalvojo taip, krona Norvegijos yra stipresnė negu Švedijos. Tuo metu buvo labai. Vešim voveruškas pakrovė į Norvegijos daržovių sandėlius. Ir tada mane iškraudavo prie sienos lygtai su visom voveruškom į mišką, aš pasislėpdavau. Jo, aš pasislėpdavau, tada jis pažiūrėdavo, kad ant sienos nieko nėra, mes vėl voveruškas sukraudom ir veždavom į šitą, nu, daržovių bazę ir čia priduodavom. Ei, nes jūs supsi negyvensi, jums sako, ne? Jo, aš tada pirmą kartą pamačiau, nu, aš pirmą kartą pamačiau, Švedijoje tai buvo kažkoks ten košmaras, aš kaip dabar iš šiandienos taško žiūrėti, kokie dabar yra migrantai ir tada buvo 2003. Mes pildavomės benziną lietuvių degaliniai. Čia Švedijoje būdavome, ne? Švedijoje, jo. Nes jie buvo nupylę nuo fūrų dėl 2 tonas ir tada lietuvių mašino eilė ir mes pildavomės pas lietuvius. Vat, nu tokia buvo degalinė. Nu.
Nu, bet, nu, buvo, nu, ten siaubas buvo, tikrai. O kaip jūs galvojate išvažiuoti iš jūsų į Norvegiją, iš Švediją? Tai čia... brolis mano labai gerai renka grybus, labai gerai. Kai jis atvažiavo į Švediją, jie visi sako, o šitas atvažiavo, viskas, nebebus grybų. Mes vieną kartą, aš nemeluoju, radau 70 kg per dieną. 70 kg buvo veruško, aš nešdavau maikėse, aš nešu maikėse, dar miškėje girdi kažkur, Petra, Petra, ateik čia grybą aug! Ir atsimenu, didelė reklama, nublukusi Fantos reklama. Didelė, didelė. Ir parašyta lietuviškai. Indėnų miškas. Yes. Yes. O tai vien tik tai grybus rinkot, ar ir dar kažkur tai? Ne, ne, aš kitais metais važiavau ir renginėjau namus. Nu, gipso kartoną, viską šitą darydavau. Paskui tvartus dažydavau, vieną kartą 100 metrų tvartą dažiau. Nu, paskui viena ta spalva, tai atsibosta visą laiką. Dažiau dažai, nukrenti, parukai, vėl dažai, dažai, spraiti. Jo, ir 2 metus aš buvau. O į Norvegiją paskui atvykau jau... Antrą kartą atvykau pristatyti jau kultūriniais klausimais, pristatyti lietuvių programos, nes Stavangeris buvo 2008 Europos kultūros sostinė. Ir aš lietuvių programą turėjau pristatyti, tai atvažiavau, aš atsimenu, mano geriausia buvo gastrolė, nu toks, tau nupirko lėktuvo bilietus, apgyvendino Radio Sansase, aš pasakiau 2 stulpelių eilėraštį ir dar man gerai sumokėjo. Ir aš išvažiavau namo. Taip, kad ponės ir ponai, tie, kurie galvoja, kad dažot namus ir jūsų gyvenimas yra čia pasmerktas, žinokit, galima pakilti from rags to riches, kaip sakome. Nu, tai. Iš tikrųjų, paskui tada mes atvažiavom su Oskaru Koršunovu, nes jisai darė Stavangerį kultūros sostinės visą atidarymą, su Jean Fosse, kuris rašė scenarijų, kuris dabar laimėjo Nobelio premiją, kaip šitas rašytojas norvegų, nes jisai, jie kartu labai bendraudavo ir jisai statė paskui ir Lietuvoje, ir Norvegijos spektaklį. Ir mes atvažiavome, mes turėjom premjerą Hamleto Stavangerį ir dar rodėm Romeo ir Džiulietą. Tai va, o paskui dar kartą važiavau, kai jau filmavausi pas norvegus filme Fjölstil Fols, kažkoks tai buvo jisai. Ir tai buvo irgi geriausia, mano geriausias filmavimas gyvenime. Aš nebenorėjau Lietuvoje filmuotis, nes čia jie filmuoja tik 8 valandas. Lietuvoje 12, tai yra 1,5 daugiau. Ir aš nežinau vieno dalyko. Aš atvažiavau, trisiltas kurortas, fantastiškas kurortas, man davė slydės, rūbus, viską čia žinėk. 2 dienas filmuojus, man 3 laisvą. Ir sako, ar tu nori važiuoti namo? Pa žmoną. Ar tu nori pasilikti? Nu, sako, nori pa žmoną, bet biškį pasilikti. Nes mano žmona čia yra, tai aš tik... Aš pirmą kartą šneku, tikrai turiu susitikimą prie žmonos, tai, nu, čia bus visko. Keisis mano parodymai, kaip sako. Yes. Tai, jo, bet iš tikrųjų labai patiko, nes pasirodo, kad jie už tas išeiginės, kur aš būdavau, jie irgi mokėdavo. Gerai. Nes aš galvau, kad 8 dienas filmavausi ir jie turi man sumokėti už 8 dienas. Jie sako, ne, už 18 turim sumokėti. Ir necerta mažiau. Ne, aš mielai paėmiau tada. Bet iš tikrųjų, nu, buvo tikrai fantastiškas ir... Ir susipažinau su aktoriais labai, žinai, vat kaip yra gyvenimas, kaip tu sakai, bet galima iš nuo voveruško, ar ne, ir kažko. Susipažinau, toks yra aktorius norvegų Herbert Nordrum, ir jisai filmavosi filme The Worst Person in the World, ar ne, jisai filmavosi, tai mes labai gerai pažįstame su Herbert Nordrum. Ir tu įsivaizduok, žmogus, kuris jo buvo pirmas filmas, ar ne, jisai filmuojasi pirmam filme, mes šnekom, visi bendraujam, jisai sako, o čia labai jam svarbu. Ir po 3 metų aš žiūriu, kaip jisai stovi Oskarų ceremonijoje. Tiesiog stovi, Oskarų ceremonija, nes jų filmas yra nominuotas. Kanuose jie gavo geriausią, ta mergina gavo geriausią aktorę. Ir 3 metai, ir atrodo, kad tai yra neįmanoma, ar ne? Nu, kaip čia pasiekti Oskarus? Viskas, va, 3 metai. Čia tas pats, kas aš visą laiką pasakojau istoriją, nes mano klasiokas buvo Arvidas Macijauskas, žinom, krepšininką. Tai buvo mano klasiokas, mes nuo 1 klasės iki 9. Ir žinot, mokytojo kartais juokdavosi iš jo, nes jis ir tik krepšinis nelabai rašydavo, sako, tai gal jau žaisi toje NBA? Aš žmogus ir pažaidė vienus metus. Tai galėjo paskambinti, taip, žaidžiau. Ir viskas. Klausyk, mes su Giedrium apsitarėm tokią dalyką. Aš esu struktūrizavęs pokalbį, bet jeigu jūs norit kažką tai paklausti, jūs galite paprasčiausiai pasakyti iš publikos kažkokį tai klausimą ir mes galėsim aptarti. Jo, ir jeigu gali sakyti, netiesa, Giedriu. Gerai. Žiūrėk, Giedriu, aš šitą norėčiau iš tikrųjų pradėti nuo tavo pačios vaikystės. Tu užaugai Klaipėdos mieste, ne? Taip. Debreceno gatvėje. Debreceno gatvėje. Devynaukštį, ne? Devynaukštį, taip. 51 bute. 38 namas, taip.
Mums irgi reikia pirmas. Senas telefonas 233-477. Supratau. Namų darbus pas darė. Taip. Klausyk, papasakau biškai, pradėm nuo pat pradžių. Tu dabar scenos žmogus esi, dažnai lankaisi scenose, nuo pat darželio. Ar tu turėjai jau kažkokį tai polinkį į tą pusę, toksai kaip scenos žmogus būtų? Ar šiandien išsivystė vėliau biškai? Kokie darželį buvo vaidinimai? Pirmieji vaidinimai buvo vis tiek kalėdos. Nu, nauji metai tada buvo, Novai Gotas. Tai ir tave prengdavo kažkokiu personažu ir tu turėjai būti to personažu. Mm. Mane mama 86 metais, kaip dabar atsimenu, aprengė, tu uždėjo tokį kostiumą kažkokį ir parašė 1986. Ir sako, mamai, kas aš esu? Nes suomet visi nikštukai, tenai, meškutės. Jis sako, tu Giedriu esi, naujieji metai. Tai sako, ką man daryti? Sako, tu kai senelis šaltis sakys, kas tu esi, tu sakyk, tu, aš atėjau, naujieji metai. Man buvo tokia gėda už mamos kūrybą. Mama tikrai originaliai sugalvoja, žinoma. Ir aš turėjau sakyti eilėraštį. Aš išmokau eilėraštį, tai žinot eilėraštį. Tu pižvirblis kamine, su lapinė kepurė. Tu žvirblelį pulsi, visas susikulsi. Tai aš taip pasakiau. Ne tu pižvirblis ne kamine, ne su lapinė kepurė. Ir tu žvirblelį nepulsi ir nesusikulsi. Viskas. Buvo visiškai neigiama, aš nežinau kaip. Tai buvo pirmieji tokie vaidinimai. Bet darželį aš atsimenu labai blogai iš tos pusės, kad man buvo tokie nerviniai priepoliai. Todėl, kad tie idiotai, aš kitaip negalėčiau pavadinti, keitė mano kairį ranką į dešinį. O tu kairį rankis pats į save? Aš esu kairį rankis. Bet, nu, kebra nori skeiktis, bet žinot, blėt, sugalvok tu man. Paimti ir keisti žmogaus kairį ranką į dešinį, kad tu nebūtum kairysis. Vaikui. Ir jūs suprantat, ir duodavo, jo, duodavo. Ir tu, suprantat, kame problema buvo? Kad visi paišo gražiai. O man kaip piešinius atiduoda, žinot, darželį? Tai jie baisus pešiniai, nes aš nemoku. Aš gražiai kairę, eik ten, paskui dirbo tardytoje, aš esu sutikęs. Ir tada supranti, ir tada tu dešinį ir nemoki, ir tu vaikas pergyveni, kad visi gražiai paišo ir ne. Tai darželį buvo, bet paskui darželį aš, gal, žinai, vis tiek aktorius, scena tai yra melas. Nu, vaidinimas tai yra melas. Melas, kad visi žmonės patikėtų, ar ne? Melas apie tiesą. Tai mano mama, kai atėjo darželyje, į jau išleistuvės ir auklėtas sako, mes visą laiką Giedriui tikrai stengdavomės vietoj žuvies ar kotletuką pakepti, ar blinuką, ar kažką, sako, kodėl? Kažkai palepė. Ne, sako, bet jis sako, taigi jis nevalgo žuvies, sako, kaip nevalgo. Tai jiems sakė, daktarai gi uždraudė. O aš labai nemėgau žuvies, nes Klaipėdoj, kas iki mėgo žuvies, kas iki rano. Tai aš pasakiau, kad man džiauriai daktarai yra uždraudė, aš mirsiu, ir man visą laiką kepdavo kotletuką. Tai aš labai tada patenkinęs. Paskui dar buvo darželį toksai. Mano tėtis amžinatilsis, jeigu mano tėtis mane nuvesdavo, aš negalėdavau jo paleisti. Nes mane vesdavo šiaip brolis į darželį. Mm. Bet jeigu tėtis vieną kartą kažkaip nuvedė ir aš negalėjau paleisti ir aš labai nu, pradėjau rėkti, verkti, tada tėtis prižadėjo, sako, gerai, per pietus ateisiu, eisim pas panas. O ir ką jūs galvojat per pietus? Aš rėkiu ant lovos, noriu pas panas. Tai tėvas atvažiavo ir nuvežė pas panas. Pas mamą? Ne pas mamą, tėtis dirbo vienas ir ten šešios moteris. Ekskursijų biuro, tai va. Čia mamos skausmas, kita istorija. Geras, labai gerai. Klausyk, Edriu, šitą... gerai, darželį apšinkėjom. Čia gal turi dar kažką pasilinkti iš darželio, ar einam toliau? Ne, aš darželį pradėjau normaliai, nelikau antrais metais. Vituriukus, pelėdžiukus, krepdžiukus, visą šitą, tai va, ne, iš darželio viskas. O klausyk, pavyzdžiui, mokyklų, tu turėjai problemų? Aš neturėjau darželį problemų. Ne, ta prasme, kodėl tu... Viską perėjai, nereikėjo keis mokyklų, viskas... Ne, vieną mokyklą, tai jau pirmą klasę, jo, ir viskas, ir 12 baigiau, kažkaip taip, su vienu sąsvingu, sakom. O klausyk, šitą aktorystę, tu esi sakęs, kad tu kažkada, paauglys būdamas, norėjai jūrininkų būti. Aš norėjau būti, taip, aš norėjau būti jūrininku. Ar tai buvo įtaka kažkieno, ar... Čia yra Klaipėda. Supras, kad tai yra Klaipėda ir mano pusbroliai buvo jūreiviai, šturmanai ir jie plaukdavo į jūrą ir, nu, žino, tais laikais, nu, kas plaukė į jūrą, tas parveža gumos, aš atsimenu, laukė prie tos tvoros ir tau parveža džinsų, gumos, dar kažkokių gėrimų. Aš atsimenu, nu, nepykit, bet, nu, tarybų laikai, nu, buvo, nu, toks siaubas, nes tu žaisdavai su šiukšlėm, jogurtų indeliai, jisai kažkur suvalgo ten, ta ir parveža jogurtį, tau jogurto indelis, ne, nusiaubas, paskui mes rinkom skardinės, rinkom, robotus iš cigarečių pakelių darėm, paskui blokus rinkom, ane, šiukšlės rinkom.
Aš atsimenu, atvažiavo vokiečių cirkas jau 92 metai. Mes pavogėm iš klauno alaus ir iš dramblio kibirą apelsinų. Nu tai, nu ką daryt nori? Dramblys sėda apelsinų, tu neturi. Klaunas buvo girtas visiškai ir pilnas skardinių alaus. Ir dar tuščias skardinės iš jo šiukšliadėžės pavogėm. Nu tai suprask, nu tai, tai tas, iš tikro, vat, nieko nebuvo ir tie jūreiviai, žinai, visi parveždavo. Atsimenu, o, tokia istorija su sulčių pakeliu, tai buvo, tai, nu, boninė, žinot, tokia boninė buvo, kur už bonus galima buvo nusipirkti kažkokių, šiaip, ten nuvesdavo tik tai pažiūrėti. Tu pažiūrėdavai, palūkdavai ir išvesdavai ir viskas, nu, nes, nu, nu, ten, nu jo, nu, ten magnetofonai, ten viskas yra. Ir man nupirko sulčių pakelį, kur šiaudelis įsikiša į tą, nu, žinot, praduria. Ne, tai yra stebuklas, buvo stebuklas, kad ten pakelio šiaudelis, nes viskas gi stikliniai, bonkom. Ir aš gėriau, nebra nemeluosiu, aš savaitę gėriau vandenį, savaitę. Iš to pakelio, ne? Tai, iš pakelio, ir visi sako, duok, paragau, negaliu, nu, mama žiūri, neleidžia, žinai. Nu ir aš daviau, ir aš nemeluoju, kebra, aš daviau vienam draugui paragauti. Ir jisai atsigėrė to vandens, sako, labai skanu. Nes iš tokio pakelio negali būti neskanu. Tai yra visiškai psichologiškas dalykas. Jeigu tu matai tokį pakelį, ten viduj turi būti skanu. Bet aišku, skaniausias vis tiek vaikystėje buvo, aš dar dabar net jaučiu šitą skausmą, žinot, šitą skausmą dėl ko? Kai tu persisveri iš krano gerti. Kur, kai šuo atsimenu, parbėgi, mama tai pasimt poduką, ai ne gerai. Ir dar du draugai laukti, išnešk vandens ir duonos, atsimenu. Gerai. O tu pasakai, kad tavo mama dirbo tokį darbą, kur gaudo bananų kartais, ne? Ne, mano mama dirbo stovykloj. Stovykloj dirbo? Jo, aš... Nu, mano visas gyvenimas šiaip prasidėjo stovyklai. Ir aš prasidėjau, man atrodo, nes aš paskaičiau mama rūpjūtį su tėvu. Nes aš balandį, tai tėvai rūpjūtį, jie buvo stovyklai. Nu, tai ir viskas. Ir aš tą visas vasaras gyvenime dalį darbarų. Ir dabar važiuoju dar kiekvienais metais į tą stovyklą ir ten viskas prasidėjo. Ir mano mama dirbo maisto sandėlį. Ir tais laikais buvo tai, kad vieną dieną į vasarą atveža bananų. Nu, visiems po bananą. Ir aš atsimenu, vaikai valgydavo visą savaitę tą bananą, po galiu, po gabaliuką ten taupydavo. Ir aš dabar atsimenu tą vaizdą, aš einu į sandėlį ir mama sėdė va čia tarp bananų. Ir man pasidarė silpna, aš atsimenu. Tu žinai, bananas tai buvo kažkas, aš nežinau. Rojus. Sėkėlybė, taip, rojus obulys. Ir mama tavo mama tarp visų šitų bananų. Sako, imk vaikelį. Trinskelį pasimt. Jo, tokia beždžionė. Bet, nu, tai va, taip. Jo, bet stovykla tai buvo mano pagrindinis, kur aš užaugau ir susiformavau ir vis... Mes perėsim šiek tiek vėliau iki stovyklos. Aš norėčiau dar vieną tavo gyvenimo fazę aptarti, tada, kada Klaipėdai buvai, paauglystė tavo. Tu paauglystė buvai toks biškai priėdęs vėliau ir buvai reperis didelis, ne? Nu, aš buvau reperis didelis, tas kur su dideliais lenarais, žinot, su dideliam, nu, viskas čia kasytės, čia, žinokit, reperis, reiveris, tada nieko nesuprasite. Yeah. Pusė galvos išskūsta pas mane, čia anarchijos ženklas parašytas, nei aš anarchistas, nei ten ką. Nu, tai, tas aš visi taip nešiuoju, čia, žinai, kaip buvo anarchijos ženklas, yeah. O čia nešiau peace ženklas. Okay. Nu, tai žodžiu, galva nesusitarė su kūnu. Tai jo, toks reperis neformalas buvo, nes tada vis tiek atsirado ta laisvė ir visa šita. Ir tu, yeah. Klaipėda, kas žino, tai buvo pirmoji tokia vis tiek vieta, tai prieplauka tokia buvo, toksai klubas, kur jau mes nu, tiesiog rinkdomės tie neformalai. Mama kažkaip niekada, nu, žinai, kaip, jinai mama tik tai visą laiką pamatydavo ryte, kaip mano šukosena pasikeitus. Tai drakoniukų, tai kasytėm. To nereiškia buvo? Tai jo, paskui buvo vis penkis draugus nuskutęs tolete. Oho. Aš iš brolis mano atidarė kirpyklą. Su jų noru ar prieš? Su jų noru, bet brolis mano atidarė kirpyklą, viena kirpėja ten buvo. Ir aš tada pavogiau iš jų mašinėlę, tada kirpykla tą dieną nedirbo. Ir aš savo klasiokus penkis apskutau. Nes buvo dvi lietuvių. Viena visi sėdėjo su plaukais, jau kita lietuvių mokytas, sakau, aš nesuprantu nieko. O visi be plaukų jau tada sėdė. Jo, bet aš buvau toksai geras bandytas. Žinai, kur prisileidžia putų, paėmė gesintuvą, prileidė putų į tualetą ir šokė, kaip tas, nu pagadi, zuikis, alekros, žinai. Tai būdavo, mokytojai patys juokdavosi. Paskui aš buvau prezidentūroj, nu, toj, mokyklos prezidentūroj kažkokiu, nu, kaip prezidimu, nežinau. Mane išrinko ten kažkokiu tarybos nariu ir aš žinau, užsidėjau kostiumą. Ir tardo vaikus. Ir įveda vieną vaiką. Jisai visas reperis, čia viskas išpaišyta, rūbai didžiausi. Žinai, kaip, nu, suplėšyti tokia visa šita. Ir tuos rūbus esu davęs jam aš. Oho. Nes jisai buvo mažiukas iš mūsų kiemo, labai fainas. Sako, aš irgi noriu būti reperis, sakau, senė, atnešiu tau, viskas, aprengiau. Ir tie mokytojai.
Pasižiūrėkite į šitą vaiką motinai. Kaip jisai atrodo? Kaip jis atrodo? Mama sako, aš nežinau, iš kur tu rūbų jisai gauna. O aš sėdžiu ir tai negerai, negerai. Bet saunuolis neišdavė tada, neišdavė. Va, bet buvau toksai, aš buvau labai... Ai, įsijunkite, buvo geras. Remyga skambina. Tai aš buvau toks geras bandėjus. Aišku, aš augau kieme ir augau 90, nu, paauglystė 92-97. Žinot, kai tai reiškia Lietuvoje, tai yra džunglės su tokiais... Aš, pavyzdžiui, namo iš kiemo visą laiką bėgdavau. Kaip pingvinas nuo tigrų. Nu tikrai. Aš bėgdavau, kad negaučiau pizduliai. Nu tikrai. Kas trečią dieną gaudavau. Nes visą maisto grandinį buvo. Jo, nes todėl, kad mano dar kaimynas buvo ilgas ir visiškai ryžas. O? Ir jie iš tolo pamatydavo. Ateik čia. Ir aš atsimenu, tai iš batų reikėdavo iššokti, tai per ausį gaudavo, tai pinigus atiduoti. Jie buvo tokie laikai, tie marozai. Visas mano kiemas Debreceno gatvės buvo, kaip dabar prisimenu, ten Mikalčius, Gatulis, visa kebra, jie visi sėdėjo kalėjime ir gal dabar ir neatsėdė. Visi buvo narkomanai ir tiesiog visas kiemas, mano draugai, aš čia kažkur neseniai pasakau, kad aš kaip dabar atsimenu, mano toks draugas Richardas, kuris dabar sėdė gal 20 metų kalėjime, jisai atnešė visiems kitamino tokio narkotiko, vieną švirkštą ir sako, varo visi. Vieną švirkštą visiems? Vieną švirkštą, taip, jau ten buvo sulinkusi adata ir aš atsimenu, kaip dabar visi guli. Aštuoni užpakaliai ir visi leidžiasi. Jis eina ir leidžia tos narkotikus. Oho. Aš stoviu nesileidžiu. Ir aš nesileidžiu. Jis bejoja, sako, kaip lengva, kaip gera. Man dabar gera, žinai, kaip ir lengva. Yra. Dabar sunku. Jo, ir aš stimau, kad patekti tas pinklės narkotiko ir viso šito, aš kažkaip... Bet aš eidavau lankyti teatrą, žinai kaip. Man padėjo, aš eidavau, lankydavau teatrą, vieną kartą vis tiek vakare grįžau iš teatro, nusipirkau, mama nupirko tokia kaip dublionkė, ta su kailiu striukė, pirmą dieną. Ir pirmą dieną duotė man peilį į gerklę ir visą šitą ratėme. Oho. Ir paskui pasirodo, kad tai buvo mamos bendradarbės sūnus vienas. Oho. Nu, tai reikėjo irgi ten. Vaistį, nu, visą žodžių turi. Tai va, gyvenai tokiais dalykais, ir tie 90-tys, žinai, kaip aš neturiu tėvo, mama, mano mama gyveno kitokį gyvenimą, mano brolis susiminėjo verslais, ir tokie, žinai, kaip brolio draugas kažkaip turi viešnamį, ten viski banditizmas. Aš augau tokio tikrai baisioj aplinkoj. Žinai, kaip, nu, tiesiog, aš atsimenu, sėdėdavau aštuntukė, kad niekas jo nepavoktų, aš buvau signalizacija visą laiką. Bet tai būtų, tai nes nu, tai buvo, nu, nes brolis ten pakeičia aštunkę į devetkę, žino, devetkė iš vis, tada sėdžiu. Bet aš galvoju, galėdavo ir su manim pavokti, nu ir viskas. Ir jeigu būtų mane pavogę, tai būtų ir perdarė mano metus tada, žinot. Nes kaip devetkės perdarydavo metus tenai. Tai aš, žinai, toks visas, nu, aš tikrai. Aš jums galiu papasakoti ten iš vis, pas mane namie valiutos pilna šaldytuvų. Kažkas padirbinėja teisės, nu, tiek to, iki. Aš čia sėsiu, man atrodo. Pasikalbam apie muziką. Tu paauglys būdamas repo klausydavai, ne? Repo ir M1/40 ir įsirašinėdavai gabalus. Ir visi darė, ar ne? Lauki savo gabalo, bet blogiausia, žinai, kaip būdavo, 1/40, lauki savo gabalo ir jisai rūpužė užšneka. Žinot, kaip būna, tu jau nori įsirašyti ir šneko, tai va šitą dainą, arba nutraukė, nepabaigo, eina šiaip. Bet aišku, repą paklausiau. Pirma grupė tai buvo Wu-Tang Clan, 96 metai, kuri išleido albumą. Ir dabar dar vis tiek yra geriausia mano grupė, Wu-Tang Clan. Aišku, dabar repo neklausau, turiu plokštelių, bet dabar klausau tik džiazo. O klausyk, aš tau turiu testą iš tavo paauglystės laikų. Aš esu parinkęs tris žinomiausius repo gabalus, tau reikės pasakyti arba kas atlieka, arba koks pavadinimas. Gerai. Aš 10 sekundžių iškirpęs. Dariau, esi pasiruošęs. Gerai, pirmas gabalas skamba toksai, važiuoju. Nu, Dariau. 10 sekundžių. Žinot, ne? Populiarus. Nu. Gerai, 10 sekundžių baigėsi. Kas čia buvo toksai? Žinai? Gerai, publika. MCG Faročinė. Kas nors gali padėti, kas čia buvo? Žinot, kas nors, nelabai, aš žinau. Gerai, ponės ir ponės, čia buvo NASA. Nasus. Jo, bet jis jau buvo vėlesnis. Baik, palauk. 94 metų, tu buvo 14 metų. Jo, bet Ilmatik jau buvo dar albumas, žinau. Jo, gerai. Gerai, einam į antrą. Bet jis dainavo If I Rule the World šitą dainą. Tai tau uždėti, tai galėjai tau uždėti. Aš nukitau tiesiog, gerai. Dabar antras gabalas. Dar jau pasiruošęs? Pasikėtė ir... 10 sekundžių vėl iškarpa. Pažiūrėsim, koks reperis. Judės, ne? Nes nežinau tokios grupės, jisai prisirašęs. Kas nors žino, kas čia tokie groja? Čia panevežio grupės kažkokios. Dėlė, čia buvo solo
Mischief 93 till Infinity, 93 gabalas. Ne, ne. Nieko tokio, gerai, Giedriau. Trečias paskutinis savo gabalas. Testukai, važiuojam. Tikrai žinosi šitą. Tai aišku, žinai. Kiek yra suonas. Teisingai, jo, ponas ir ponai, aplodisiuotai, Giedriau. Na, čia jau, gerai, klausyk, ir aš noriu dar vieną ketvirtą užleisti, bet čia ne testas, o čia toksai audio garsas. Dariau, esi pasiruošęs ketvirtą? Žiūrėk, paklausom šitą ir paskui pradėsim pokalbį, užiūrėk. Ir garsų, uždėk ir biškai. Anksčiau raganosiai turėjo sparnus, neskraidė po dangų ir vogė vaikus. Supyko baisė tėčiai ir mamos. Ir jį vieną sykį netrukus sugavo. Tai tu užvakar, kai geriam ir rašiai viską? Nori gyventi gražiai ir taikiai, į Afriką siūlo brolelį tau eiti. Čia Giedrius Savickas. Bet iš kur tas tavi tokiu? Ir pušas galas, Giedriu. Ką? Iš kur jis yra? Iš kur, iš kur tu ištraukiai šitą? Iš kur gabalas? Rašiausi. Aš, čia yra stovyklos daina, taip, stovyklos daina. Pasikalbam apie stovyklą, aš labai norėjau su to gabalą. O kur čia yra šitas įrašas? Čia yra, papasakosiu, aš to vėliau. Aš ruošiausi, aš daug perklausiu, kad galėsiu parodyti. Pasirodo, žmogus jau ruošiasi, tai 6 metai jūs ruošiasi. Su mikrofonu kaviniai. Klausyk, pasikalbam apie šitą stovyklą. Tu pradėjai pasakoti su tokiais šilčiausiais prisiminimais. Ir kiek aš esu žiūrėjęs tavo interviu, tavo pasirodymų, kai tik taip pradėjai kalbėti apie stovyklą žiūrėtis, tavo akis labai smarkiai pasikeičia į tokio labai daug švelnumo atsiradusi. Papasakai, biškai, kaip iš viso žmonėms pristatyti, kas yra stovykla žiūrėtis ir kiek daug tavo gyvenimo? Aš nežinau, kažkas buvo stovykla žiūrėtis, ar ne, iš jūsų? Gali būti, jūs nebuvo. Nieks nebuvo, ar ne? Bet žiūrėti nebuvo. Tai žinot, ta stovykla buvo tokia, aš ten nuo 2 mėnesių, iš tikrųjų. Nuo 2 mėnesių, nes tėvai dirbo ir mane atvežė ir aš visas vasaras leisdavau. Iki dabar. Aš dabar dar vis tiek važiuoju savaitę, man ten yra kaip atlaidai. Nu tiesiog, aš pabūnu savaitę, mes pasėdėm, gitarą, armatos. Ir ta stovykla prasidėjo taip, todėl, kad ten įvyko visi mano pirmi kartai, aš pirmą kartą suvaidinau. Aš pirmą kartą lipau ant scenos, tai buvo man 3 metai, priejo prie manęs toks Arūnas Šimkevičius, fizinio lavimo vadovas. Tada Leonidas Donskis, jūs jį žinot labai gerai. Ir dar Dainius Kazlauskas jaunas buvo. Dainiui jau buvo 12 metų, ar 13. Jisai vyresnis, žiūrėjau. Vyresnis, 9 metais, taip. Nu, biškutė, taip. Ir tada jie priejo, nes aš toks buvau garbanotas, šviesus. Ir Leonidas Donskis sako, Giedriau, padaryk taip. Tam tararam tam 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 tararam tam tam. Tai tam tararam tam tam, ką tu nori, profesorius čia. Sako, gerai, šitą įmam, geras. Ir mane paėmė, ir aš vaidinau, pirmas mano vaidmo gyvenime buvo Laikrodis su gegute, aš buvau gegutė. Dainius Kazlauskas stovėjo šitaip, jis darė rodiklės, kai rodiklės susieidavo su rankom, jis sakydavo bam, o du žmonės už rankų ir kojų mane va taip paėmė, aš iškysdavau čia galvą ir sakydavau kukų. Tai va. Ir nemus man atrodo, scenografija tikrai yra. Ir tikrai, nu, tada buvo auditorija 400 vaikų. Po 400 vaikų buvo, ne? Taip. Tai čia pusė mokyklos geros. Nu, taip, 400 vaikų dabar, nu, mes Koršunovo, kai vaidindavom teatre, tai ten į salę telpo 80, tai mano karjera vis žemyn. Ir iš tikro, mes paskui važiavom į kitą stovyklą, man mama kažkada pasakė, sako, mes su tėvu sakom, tai mes tave nuvešim. Nes, nu, stovyklos būdavo pasakas, stovykla ten keisdavosi vaidinimais. Ir sako, mes tave nuvešim. Sako, ne, aš važiuoju su Hebra. Hebra, je. Aš buvau pasikėjęs, tada žvaigždžių liga tikrai persirgau. Bet tėvai važiavo ir žiūrėjo. Ir kaip dabar, mes tą vaidinimą gal vaidinom paskui 30 metų tiesiog. Iš tikrųjų, ten vaidinimai buvo dar vienas vaidinimas, kurį aš labai prisimenu. Tai buvo tai, kad Leonidas Donskis ten visą laiką buvo Neptūnas. Nes jis buvo storiausias ir dėl to jis buvo Neptūnas. Ta žmogus, kuris grįždavo iš kokio Bostono, tenai Bostono universiteto visą sezoną pradėstęs, persirengi Neptūnų ir būna su vaikais. Tokiam 4 kvadratinių metrų kambariukė. Nu, žmogus buvo tiesiog nuostabus. Nes aš labai įžiūrėdavau ir visą laiką paskui mokydavausi, kaip bendrauti su jaunimu, nes taip, kaip kad taip žmogus bendrautų su jaunimu, tai aš nelabai ir mačiau, kas, žinot. Nes žmogus, kuris buvo jau parašęs labai daug knygų, buvo vertinamas visam pasaulyje,
jis tiesiog visą laiką nusileisdavo iki, tavo, iki tavęs. Mm. Niekada nebuvo užėtas nosis ar dar kažko. Ir aš labai tokį pavyzdį gal pasakosiu. Atvažiavo tokie du boksininkai į stovyklą iš Kauno. Bet tokie vaipikė. Atvažiavo ir taip. Nu ką čia, visi su gitarą groja, dainuoja. Ir jis sėdė ir galvoja, nu žinot, moka du žodžius. Košia mama, aš nežinau. Bet, ir... Proteinas. Nu taip. Ir jis sėdė, ir tada Donskis žiūrim, su jais 2 valandas prašnekėjo. Mm. 2 valandas su jais. Atsisėdo, išnykė apie boksą, apie sportą, apie tai, kaip jie treniruojas. Jie sako, tai kai, o mes čia įdomus jums? Mm. Sako, labai jūs įdomus esate. Nes mokykloje visur, visur kitur, a jie nebuvo įdomus. Nes jie buvo boksininkai, tai nieko iš jų. A jie nesuprato šitą, supranti? Ir tu jau patekai po 3 dienų, tie sėdi boksininkai prie laužo. O svajoklį, mano, mielą svajoklį. Tai ne tavo žaigždė. Tai va, nors randat, žiūrėkite, paskui buvau vadovas ir aš tengdavus taip pat. Viena gražiausių atsiminimų, ką aš turiu iš stovyklos, tai yra, va, tai yra ta stovyklos filosofija ir va, Liukos filosofija apie žmogiškumą, žinot. Aš atsimenu lipu pas mergas naktį. Lipi pas mergas, toks langelis, ten dreba visas ten langai. Aš lipu ir taip duris atsidaro, aš užstrigęs ant tų langelio. Ir duris atsidaro ir stovi Leonidas. Ir žiūri. Ir sako, ach jūs, Romeo ir Džiuljetos, ir uždarė duris. Ir aš tada lipau toliau, ir mergos mėgojo, ir tada aš pro duris išėjau ir pro duris įėjau. Nes taip nėra įdomu. Iš tikras kubulėtis. Taip, iš tikro. Ir tada tai atsitiko tai, kad man buvo kokia 16, ir po 8 metų kažkur. Mano pirmas vaidmuo, jau toks didelis vaidmuo, buvo pagrindinis Romeo ir Džiuljetoje Oskaro Koršunovo. Mhm. O su mumis visą mėnesį, pačias pirmas dienas, dirbo Leonidas. Ir jis aiškino visą tekstą per Romeo ir Džiuljetą iš anglų kalbos, versdamas šalia Churgino tekstų. Ir jisai, ir buvo va taip, jisai tada pasakė Romeo ir Džiuljetos ir pašau, tada paskui gyvenimas taip tapo. O paskui mes dar su Dainium Kazlauskiu padarėm, įsivaizduokit vaidinimą Romeo ir Džiuljetą, kur susitiko Monteki ir Kapulečiai prie jūros, 100 vaikų prie 100 vaikų. Ir buvo didelės muštynės su pagaliojom, su viskuo. Ir tokie buvo toks buvo spektaklis. Čia dabar tokio, žinai, nu, aš niekur nemačiau. Ir iš tikrųjų mes leisim labai... Tai ne darydavo taip? Nu, ten darydavo 93 stulpiniai prieš... Tarpusė. Jo, bet, žinai, kaip... Žinai, kaip, nu, aš grįždavau į mokyklą į tą savo rajoną, ar ne? Visiškai į kitą pasaulį. Ir niekas nesuprasdavo, koks yra mano pasaulis ten toj stovyklai. Mhm. Ta stovykla nuo mano namų yra 10 km. Bet yra šviesmečiai. Tai yra šviesmečiai. Nes aš kai grįždau rugsėjį į tą mokyklą, pas tos pačius mokytojus, kur čia, žinai, kaip mokytojai, ten garbinga profesija, palaukit, būk gerų mokytojų tada bus. Aš turėjau žiaurių mokytojų, kur aš rašydavo pažymį už tai, kaip tu apsirengęs. Mhm. 2 minus balai būdavo už Lenarus. Jeigu su plačiukiant, 2 minus balai. Ir aš dabar neseniai buvau susitikimai, jis sako, nu bet aš likšti buvau, ar ne, Giedriau? Sakau, taip, labai. O paskui mano klasiokė atėjo. Ir ta sako, aš tavęs nepamenu. Sako, jūs gi manęs labiausiai nekentėt. Ai, gali būti, gali. Tai supranti, ir tu grįždavai į tą mokyklą, kur yra visiškai kitas rajonas, visiškai kitas. Tu supras, tu dainuoji ten dainas Beatlai, Led Zeppelinai, Rolling Stone'ai. 14 metų aš jau mokėjau tekstus šitų dainų. Ar ne? Mhm. Hiperbolės ten dainas išieškodavo visokias labai gražias. Ir tu... Grįžti į mokyklą, kur muzikos pamokoje, atsimenu, muzikos mokytas buvo vestuvių muzikantas. Mes 5 metus dainavom himną mokyklos. Nu, vaikai, dabar himną. Te gyvoja Baltijos mokykla. Aš gal išprotėsiu nuo to himno, suprantate? Nes jisai atsiversdavo tą vadovėlį, sako, Bachas, o, nežinau, kas Bachas ir viskas. Va tai buvo, jisai 12 klasė mums davė skudučius. Kai mes jau bernai, nu, tiesiog mums, nu, mums... Papausti, iškai. Jau, žinai, kaip, mes vandens prisipylėm, būtėm, bliu, išgerdavom, nu, žodžiu. Nu, čia, žinot, tas pats, kas, nu, pavyzdžiui, mokytojų skirtumas. Kaip aš atsimenu, viena mokytoja buvo ryte biologija dėsto, paskutinė pamoka tikybą mums dėsto. Dabai. Kažkaip nesueina galai ten, man. Bet ir fizika. Ir tokia pikta, nes pas ją buvo Leninas kabėjo, paskui Vytis kabėjo, paskui Marija kabėjo, žinai. Viskas gerai, aš jau į tikybą. Žinai kaip, ir nu, 12-okai, kevra, nu, 12-okai stovi, dabar melskimės, nu, mergos įsios, tėvė, nu, baikit, nu, ne taip reikia. Ir atėjo pas mus, jis dar nebuvo kunigas, Sigitas, fantastiškas žmogus. Ir jisai, nu, tiesiog buvo, visi buvom įsimylėję į tą žmogų. Jisai pradėjo mums pasakoti apie kitas kultūras, apie šaulynus, apie kovos menus, nesupranta, kad jiems tai yra įdomu jiems, apie religijas, ir jis taip prieidavo prie to.
Kad tai irgi yra religija, dar kažkas. Kitas religija. Ir vieną kartą dieną sako, Hebrai, jūs matėt popiežių? Sako, nu Joną Paulių matėm. Ne, gyvai. Sako, ne, važiuojam. Oho. Ir mes po savaitės jis paėmė autobusą ir mes važiavome į Lenkiją ir mes pamatėm Joną Paulių antrą. Geras. Tai va čia yra mokytis. Žinot, va čia yra, tu prisiminsi visą gyvenimą už tokius, nu, dabar jis iš vis yra atsiskyręs, jisai net nebendrauja su žmonėm, visą šitą jisai tik tai vedas mišel, žinai kaip. Ir ta stovykla buvo, tu grįžti, žinai kaip, nu sakau, 96 ir 94, atvežė Leonidas Donskis Pulp Fiction, bulvarinį skaitalą vaikam parodė. Filmą? Taip, filmą. Oho. Ir mes visi žiūrim bulvarinį skaitalą, man žiūri neįdomu. Tu, nu, aš nieko tada nesupratau. Bet po 4 metų aš supratau, ką man rodė. Ką žmogus, nes jisai sako, Hebra, tai yra naujausia. Tai yra naujausia kino kalba. Visas būrys turi žiūrėti. Žinai kaip. Nu ir visi žiūrėjo. Žinai kaip. Tu neįdomu man buvo, bet nuskuliau labai patiko. Bet jo, bet nu žinai, nu fantastika. Tiesiog mano ta, ten buvo visi pirmi kartai. Žinai kaip, pasibučiuoti ten. Ten, aišku, aš turėjau savo geriausią draugą ir tos mergos mums nelabai rūpėdavo, žinai, kaip kažkaip tai. Nu, mes tokie mažiukai, žinai, o ten būtų krepšininkai, atvažiuodavo Šarlino Marčiulionio mokyklos ir visi ten paskui apsiženė už visus. Mes tokie būdavo, ten faini, žinai, tas mažiukas, žinai, nu, tas kur būna vakarėlėje. Mažiukas fainas, o vis tas tylenis ir eina nu, ten kitur, nu, žinai, kaip. Tai aš va toks ten būdavo, tai, bet sakau, bet tas laikas, nu, žinai, kaip kiti sako, kaip norėčiau tarybinius laikus. Žinai, tu ne dėl to nori, kad tarybiniais laikais buvo gera, bet todėl, kad tau buvo 17 metų ar 20 metų. Ir tu va taip bibi stovėjai, supranti? Va taip va stovėjai. Ir tu bučiuodavai, žinai kaip bučiuodavai? Tu su to ležu, visas. Tu mergą šokdindavai visą, tu ten Marsas skrydis būdavo, kad apsikabinti. Dabar lėtas, davai greitą šokam per tą lėtą. Visi jau lėta, tu dar vis tiek greita, nu, bet lėtai. Žiūrėkit, nu, tiesiog būdavo. Sakau, žaizdos gydavo. Tu prasipjauni koją, tau ant akių. Aš dabar, aš kada, kad čia užvakar supratau, kad jeigu tu 18 prisigerdavai ir tu ryte sakydavai, aš daugiau nebespėdavai pasakyti. Tu sakai, o, gal vakarai išgersim. Dabar tu sakai 3 dienas savaitę, nebegersiu niekada gyvenime. Tu ten sakydavai, aš daugiau nebegersiu. Kodėlgi ne, viskas. O kokį darbį? Geras, paplokit. Paklausykit, dar vienas dalykas, aš esu užsirašęs, kad jūsų stovyklų buvo Baltijos kely stovėjo. Teko stovėjo Baltijos kely? Taip, stovėjau. Pačioje stovykloje? Ne stovyklą aš stovėjau. Supratau. Čia tik tai Dainius Kazlauskas sakė, kad jisai... Jisai stovėjo. Jo, jis gal vienas stovėjo, aš nežinau. Klausyk, aš norėčiau iš tikrųjų pereiti per... mes paauglystę pabaigėm. Studijos tavo. Aš esu pasiruošęs, tai sakau tavo. Gerai, jeigu tu pabaigiai paauglystę... Jo. Eidom, mes... Gerai. Mes nedaug laiko turim, Giedrius, 6 valandą turi baigti. Mes taip pasitenkėm. Aš noriu namo. Aš 3 dienas vaikščiau per tą pūgą. Klausyk, LMT, tavo stojimiai. Kaip tu sugalvojai iš viso stoti į Vilnių, į aktorinį? Ar su buvo jau žvaigždėse parašyta, ar kažkas tai paskutinė akimirka? Ne, visi sakydavo, tu būsi aktorius. Tai aš ir neprieštaravau kažkaip, nu, sakau, gerai, būsiu aktorius. Aš kaip sakai, norėjau būti jūreiviu, mama sako, ne. Ir tada aš atvažiavau į akademiją su Dainium Kazlausku, Dainius Kazlauskas mane ruošė. Ir mes kažkaip jėjom, ten buvo rinko Tuminas aktorius ir rinko Andželika Holina šokėjus aktorius. Ir aš sakau, gal eiti į šokėjus. Bet pasišoksiu. Tu taip vietoj sugalvoji, ar tu... Mes su Kazlausku sakom, gal šokis, davai šokis. Geras. Niekad gyvenime nešokis, įdomu. Geras. Išmoksiu šokti už valstybės pinigus. Vieną kartą rock'n'rollą lankiau. Labai patiko mergina ir, žinot, tai rajono klubai būna. Įsirašiau, nebepatiko mergina ir nebešokiu. Ir tada aš atėjau ir ten rinko šokius. Ten buvo nu, šiuolaikinio šokis. Bet daugiau yra baletas, viską, tu viską turėjai ten daryti, supranti? Tai aš ir įstojau ir viskas, labai paprasta, nu, nes aš niekad nešokęs. Ne, nu iš tikrųjų, kaip aš įstojau, aš ateinu, žiūriu ten iš baleto mokyklos, mergos, kojas, va taip laiko, suprantat, va taip laiko, kojas. Aš nematęs tokio cirko, nu tiesiog, aš matęs tik tai vokiečių cirką, kur vogiau apelsinį, tai ne. Ir tu žinai, sakau, ką jūs čia, kaip jūs čia tai, o, Oskar, va, taip įdomu, aš irgi noriu. Nu, tai sako, eik pasitampyk. Žinai, aš nuėjau ten už kampo, aš kaip tik dabar atsimenu, tokia rūkykla, kampo atsitampiaus, nugarą ten čiut nepasitempiau, eik čia, sako. Buvo pirmas turas buvo klasika, baletas. Aš konsultacijų nelankiau, nejokių konsultacijų.
Vaikai, ponė, nesijausit, aš... Nu taip, aš baletą šokau 6 metus. Taip, neprašykit nieko rodyti, gerai. Žibus, neišvažiuosiu nieko. Gydymas bus nedraustas. Nu žodžiu, baletas. Įsivaizduokit, žmogus niekada nematęs baleto, nieko nežino. Atsistoju prie lazdos, aš gerai, prie lazdos. Dabar taip, Batman, Grand Batman, Ronde Jean Plie, Plie, Batman Tandiu, ar ne? Žinot šitos įsirkimus, visi žino, taigi visi nešokia, tai visi žino. Nu ir aš tada kažką, sakau, tupt, bukšt, tukšt, sako, kad tu ant šikpadžio čia tupi, žinai, kaip jau. Ir kažkaip, ai, ir aš praėjau turą dėl to, kad aš į aukštį labai šokau aukštai, nu labai aukštai. Aš iššokdavau, sustodavau, apsidarydavau komisiją. Reveransas. Ir viskas. Tai tu įsivaizduok, kaip aš atvažiavau į savo Patiesdą rajone, kur aš ten 3 metus praleidęs, siemkas valgydamas, trinką žaisdamas ir alų gerdamas, aš atvažiavau po 1/2 metų ir tie visi, tai kaip ten, tas, ką tu, aktorius ten, nesako, aš baletą šoku. Ir jebra, ir aš pastebėjau, kad aš siemkas jau valgau, va taip. Tai va. Pabloki. Paskui buvo kitas turas šiuolaikinio šokio. Tuo tai šis nematęs, negirdėjęs. Tai buvo išvis naujovė Lietuvoje šiuolaikinis modernus šokis. Ir tokia ta dėstytoja Airena Gvinečiūtė, jinai buvo su tokiam plačiom kelnėm, visiškai plika. Ir 98 metai jinai gėrė vandenį iš kažkokio buteliuko. Oho. Tai buvo stebuklas, kad vandenį, nes 2000-aisiais tik tai sakė, kad vanduo jau bus mokamas, atsimenu. Ir jinai geria kažkokį vandenį keistą tokį, žinai, nes buvo daug užsienyje ir vančius. Ir jinai sako, dabar kaip konsultacijų šoksim transformaciją bėgime į beemocinį kūną, prašau. Aš žinau, kad trinka yra, nu, 3 tūzai, žinai, gerai. Ir viskas, nu, aš kritau ant žemės, kažkaip voliojausi, jai patinko, viskas gerai. Nu jau į aktoriaus turą, 3rd turą. Aktorinis turas 3. Tai Vaitkus buvo, nu ten sėdėjo Vaitkus, nu Bagdonas tenai, Holina, ten Pakėninė, nu labai, Tamulevičiūtė dalė, amžinatilsi. Nu tokie susirinkus jau ten korifėjai teatro. Ir aš, jo, ir aš dainavau dainą, ar ne, apie Silvestrą Stallonę. Nes ten, sakau, labai keistų dainų buvo. Viena dainavo Whitney Houston, I Will Always Love You. Reikia protų turėti dainuoti šitą dainą per stojamosius, nes šitą dainą gali tik dainuoti Whitney Houston. Ir viena tokia buvo, aš kaip atsimenu, buvo striptizo šokėja, paskui sužinojau, jinai tokia susijuojant, tokia ilgais plaukais blanginė, sako, aš dainu su lietuvių liaudės dainą. Sako, kokia, sėdžiu prie langelio. Tai jam, raudonų žibintų Hamburgo. Nu, jinai ten sėdžiu prie langelio, žiūriu prie langelio. Taip, įdomiai buvo. O aš dainavau dainą apie Silvestrą Stallonę. Tai aš atsistojau taip ir sakau, daina apie Silvestrą Stallonę. Visi sako, nu, prašom, gerbiu. O, Silvestrą Stallonę, noriu nulenk tavo ranką tvirtolę. Rembo, Rocky, myli vaikučius. O, Silvestrą Stallonę. Tada. Aš ir pats sugalvojus tą dainą. Pasikūrėjai. Taip, ką? Ne. Mes su Dainiu Kazlauskui, kai važiuodami mašiną, girdėjom šitą dainą. Kažkas buvo per lalūną, kažkas dainą, bet jie kažkur tai dingo. Ir, žodžiu, ir aš šitą dainą padainavau, jie komisija taip žiūri mane, pasitarė, įdomus. Gal turite eilėraštį? Nu ir aš sakiau eilėraštį. Sakiau eilėraštį apie lietų, ten viskas buvo sudėta, tas, nu, į lietų kiekvieną lašą buvo sudėta. Mano įsiskyrimai, mano paauglystė, mano skausmas. Nu, aš jums pasakysiu. Gerai pasakyti? Tai... Sunku prisiminti, ne dabar? Tišku, tešku. Lauk, toliau yra... Tišku, tešku, tešt. Viskas. Jūs buvo gerbės viskas. Tai va. Aš pasakiau šitą eilėraštį. Ir aš įstojau į aukštąją mokyklą. O klausyk, kai tu įstojai, jūs persikrausti į Vilnių gyventą, ne? Į bendrabutį persikrausti gyventą. Jo, bet aš dar gal pridursiu vieną dėl to įstojimo.
aš paskui supratau, ir man toks draugas Girvydas Dobrys pasakė, dėl ko aš įstojau. Todėl, kad aš nemelavau savo pačiam, kad aš esu kitoks, ir nemelavau jiems, kad aš esu kitoks. Kad aš neskaičiau, galėjau ateiti sakyti, aš visą Dostojevskį norėčiau, visą perskaitęs esu ir dabar aš nebuvau toks. Kiti melavo labai daug, nereikia niekada meluoti, reikia būti savim, o jiems reikia tavęs, koks tu esi. Jiemsgi nereikia Giedriaus, kuris nėra Giedrius. Ir šiaip, kai tu stoji aktorinį, jie labai nemėgsta, kad tu esi lankęs teatrą. Nes reiškia, su tavim jau kažkas dirba, jie nori šviežios mėsos, žinai kaip, apdirbti tave ir tada paleisti. Ir sakau, svarbiausia yra kaip ir visur, žinai kaip, nebijoti. Nes visi bijo pasirodyti kvailai, žinai kaip, nu tikrai. Čia kaip ir su klausimais pas lietuvius įpareigų. Gal norit klausimą, gal turit klausimą? Ne, durnai, čia atrodysiu, kad čia. Sakau, tikrai neturit? Ne, neturim niekas. Baigi, eini namo, sako, Giedriu, aš turiu du klausimus tavo, žinai. Tai jo nereikia bijoti savimi pasirodyti ir iš tikro, gal prieisiu, aš labai norėčiau dabar, kaip tik šiuo momentu, gal taip prie temos, padėkoti labai Mantui, iš tikro. Mantui, kad jisai daro tokius renginius, kad jisai kviečia žmonės atvažiuoti, labai gražiai priema, tikrai, nu, baletas nepatiko man, bet nieko daug. Bet, žinai kaip, akvavito irgi burnoj neturėjau dar. Bet iš tikro, vat, pavyzdžiui, irgi labai žmogus pavyzdys, kuris neslėpia savęs ir savo trūkumų. Kaip ir teatre ir visur gyvenime mes irgi stengiamės ir repetuodami savo trūkumus paversti privalumais, ar ne? Ir tu neslėpia, žinau, kad tu rašai, kad tu mykčioji, ar ne? Žmogus, kuris mykčioja, sugalvoja vesti renginius. Va čia tai yra, žinai kaip, nu čia yra, kaip sakė Hemingvėjus. Mes esame, šiaip žmonės visi sulaužyti. Bet stipriausia esame tose vietose, kur yra lūžę. Tai va yra Mantas. Tu jautriai taip... Nu, aš baigęs aktorinį tą žmogų ir taip, žinai. Žiūrėk, Edrau, aš tau esu iš tikrųjų paruošęs ir iš tavo studijų keletą klausimų. Bus labai, labai paprasti klausimai. Tu minėjai, kad tu studijavai baletą. Mes prisiminėm baleto pagrindus šio vakar buvom nuėję. Žiūrėk, aš tau turiu tris klausimus iš tavo aktorinių studijų. Gerai? Labai paprasta bus. Žiūrėk, pirmas klausimas yra va taip. Kaip balete yra padaroma arabeskė figūra? Arabeskas? Tai yra taip, arabeskas. A, geras. Man net nereikėjo, iš tikrųjų, žinau, geras. Čia yra arabeskas. Pablokit, kėdėjau, arabeskas. Visi, kas sakė man. Geras, aš buvau pasirašęs, nu taip. Gerai. Antras klausimas yra, kuris terminas apibūdina baleriną stovičią ant vienos kojos, o kitos kojos pirštus priglaudus prie atraminės kojos kelio? Taip stovi ir taip priglaudė. Aš nežinau, žinau, kad tas flik-flak buvo, bet šitą, aš, nu, žinok, aš vyrų lankiau baletą, tai... Gerai. Tau yra trys, keturių atsakymą variantai. Tai yra, ar tai vadinasi tutu, ar tai vadinasi pasdebūrė, ar tai yra sote, ar pase? Ne, sote yra sukinys. Pase, ar kaip... Yra tutu, pasdebūrė, sote, ar pase? Ne, padebūrė yra, padebūrė. Ne? Ponas ir ponai, ir atsakymas yra... Neteisingas. Neteisingas. O kas? Tai yra pase. Kas pase? Pase, a? Pase, jo, jis padė, būrė. Nepasakinėkit, tai čia pasakinėjai. Tai dar blogai. Prašau palikti salę. Jis irgi paletą baigęs padaryti. Ne, jo. Aš, žinai kaip, man būdavo taip. Aš šase šokinėdavau į viršų, aš jau sakiau, ne? Ir buvo Batmanas. Batmanas, žinai, kas yra Batmanas? Batmanas yra koja keli, o Grand Batmanas iš vis keli. To niekada nebuvau padaręs. Niekada nebuvau padaręs. Gerai. Tai va, gali daugiau negu uždavinėti šitų visų šių. Gerai. Tai mes, man atrodo, galima ir pabaigti ties studijom. Žiūrėk, man dabar kitas įdomus tavo gyvenimo momentas yra tada, kai tu pabaigi studijas, ne? Pasikalbam, kaip tu po studijų patekai į teatrą? Ar tai buvo organiškas dalykas, ar tau reikėjo eiti į kažkur prašytis, kad tave priimtų, ar tiesiog kaip tu... Kiek jūs metų mokytis? 4 metus LMT? Taip, aš dar magistratūrą 2 metus, bet nebaigiau. Tai tada, kai tu 5-6 mokėsi pas tave, tai jau pakvietė į teatrą, ar tu pats prašysi, kad tave priimtų vaidinti? Atsimeni, kai buvo ta tranzicija? Pirmas mano spektaklis buvo gal moterų... Ne. Aš šoku pas Holiną, jau spektaklį. Pirmas spektaklis turėjo įvykti, tai buvo pamišusių merginų šokiai. Bet aš atsimenu, kad premjeroje nedalyvavau, nes aš susilaužiau koją. Angliškai labai gerai
skamba. Breikį dalyką, ne? Wild Girl Dances. Kaip? Wild Girl Dances, jo, bet kad susilaužė koją irgi pasangų, sako, breikį dalyką. Tai aš irgi susilaužiau koją per anksti prieš premjerą, tai... Ir, nes aš atsimenu, šokau, užsidėjau merginą ir norėjau dar tą tokį padaryti. Ir man kažkas trakštelėjo, aš grįžau namo ir nieko nežinodamas, po karštų vandenį laikiau. O reikėjo po šaltų. Ir aš tada... Po karštų laikau, tada susilenkė, žinai, nebeatsilenkė. Vėl po karštų vėl atsilenkė. Tai man buvo nulūžęs kalvas su visais raiščiais, aš 2 mėnesius gal gipse buvau. Ir aš atsimenu, ateinu į premjerą, taip liūna tavo pirmą premjerą, trečiam kurse. Sėdi brūžas irgi su gipsuota koja, atsimenu, į avariją patekęs. Tai paskui aš šokau tam spektaklį, paskui buvo meilės spektaklis Holinos šokio. Nes nu tai yra kurso, ne, nu tai yra kursas. Į teatrą aš pradėjau vaidinti gal pas Igną Jonyną. Pirmas mano vaidmuo buvo. Pirmas mano vaidmuo gal tik tai tekstas nedidelis buvo. Ten aš kažkaip žiūrėjau, Neringa sėdėjo taip. Aš žiūrėjau į jos kliną ir sakau, aš noriu tavęs, viskas. Ir atsimenu, jos vyras visą laiką stovėdavo, užkulisius ir labai pavydus buvo. Bet, ai, pirmas mano spektaklis iš vis šokio, kurį mano mama pamatė. Aha. Va, kur buvo istorija. Mano mama išleido vaiką, ar ne, ir mokiniau, 100 litų duodavo į savaitę. Į Vilnių? Taip. Ir pirmą kartą vaikas atvažiuoja į Klaipėdą su šiuolaikinio šokio spektakliu. Parodyt mamai, nu, kur mama investuoja pinigus, ar ne? Klaipėdos teatras, toks pulkaunikas buvo, universiteto teatras, man atrodo, šiuolaikinis šokis. Aš buvau su 3 ikiukais tokiais, šalia mergina nuoga, pulkaunikas visas, nu ir mes ten raitumės, pulkaunikas ryja druską, vėmė tą druską, ir kaip dabar matau mama, va taip sėdė. Va tokio. Ir tada jisai taip vėmė tą druską ir sako, aš turiu universalų bybį. Ir tada, suprantat, mano mama mato, kur investicijos plaukia, viso kursas krenta. Ir tada mes su mama jam tylėjom. Nes, nu, mama, nu, su ar ką aš išdarinėjau. Tai vat buvo mano pirmas spektaklis, tai va. O paskui teatras atsirado taip, kad toks pasigina Jonyną ir paskui lūžis įvyko tada, kai Romeo ir Džiuljetą pakvietė Koršunovas vaidinti Romeo. Mes su Gyčiu Ivanausku keisdavomės. O tu į atranką specialiai ne, ar jis pakvietė tave? Pakvietė, jo, iš karto pasakė. Tai reiškia, kad tu matomas vaikas, kad tu išskirtinis vaikas? Nu, matė, kažkaip matė, ir, nes tuo metu aš ten turėjau kažkokius skaitimus, dar kažko ir matė ir pakvietė. Ir tai buvo tas toks lūžis iš vis pamatyti teatrą ir tai, kas įvyko gyvenime. Tai įvyko gyvenime tai, kad, žinai, tu mokaisi. Nu ir tu galvoji, kad nu, tu vaidinsi kažką, bet aš negalvojau, kad ten pasiekti kažkokiu, žinai, kažką ten. Aš niekada negalvojau, kažką pasiekti, o ten padaryti, žinai. Bet atsitiko taip, kad, žinai, čia nei pasiekysi, nei ką, bet mes gal su Rasa Samulytė, taip prieš kokius metus taip einam, ir sakom, tu supranti, Rasa, sakau, mes 15 metų apvažiavom gal 50 šalių. Vaidinam virš 100 garsiausių pasaulio festivalių. Tiesiog. Ten, sakau, gyvendavom Prancūzijoje mėnesiais, visur geriausiuose teatruose, Italijoje, Teatro di Argentina, New Yorkas, Australija, kas tik nori, man 23 metai buvo. Aš tuo metu uždirbdavau, aš nuvažiuodavau mėnesį, į Prancūziją parsiveždavau 15 tūkstančių litų. Čia kai tau buvo... 23 metai, tai čia labai... 2003-ais, aš uždirbdavau 15 tūkstančių litų ir aš viską pragėriau tiesiog. Tie gerdavom, kad jie arbutėlė. Aš geriau Gumauskas mano ir Saulius Nikolaitis, žinot, amžinatvės. Tie geri, kad pasikorėvas, bet... Tai, nu, tiesiog, nu, tai buvo toks gyvenimas. Mes tokia bohemo gyvendavom, toks didelis paltas. Mes ateidavom, užsiskydavom stalą, užpildavom 10 sambukų ir padegdavom ir išeidavom. Aha. Nu, toks buvo gyvenimas, tiesiog. Iškiau, viską prapyliau. Ateidavau toks kietas pizza, chili pizza, užsiskydavau šeimininę pizza. Sako, dar čia dar kas nors ateis? Aš vienas, šeima. Nu, tokia žinot, nu. Giedriukas atsitikė. Viską pragėriau ir labai pradėjau gerti, iš tikrųjų. Bet mes apvažiavom tikrai labai daug, labai daug. Bet tuo metu kažkaip buvo, aš galvoju, kad taip yra teatras. Ir žinai, ir jeigu tu galvoji, nu, pasakyti, ar įvyko man teatras, taip, teatras įvyko. Teatre aš suvaidinau Avignono festivalis yra garsiausias pasaulio festivalis, garsiau ir nėra. Tai aš 2 kartus ten vaidinau pagrindinį vaidmenį. Paskutinis tai buvo Tartiufas, 5 kartus suvaidinau. Tai yra jau viskas, nu, tiesiog. Bet tai nėra viskas. Aš vaidinu Šilutį ir Ukmergėjį, man tai tam faina. Žinai, kaip svarbu yra faina vaidinti. Čia tas pas kaip su savanoriavimu, žinai.
Sako, nori savanoriauti Afrikoje. Tu nori Afriką ar savanoriauti? Savanoriauti, gali namie. Išnešk šiukšlės, jeigu ne tavo eilė. Nu, tai viskas. Paprastas dalykas. Jeigu tarkim grįžtam prie spektaklių ir man iš viso labai įdomus tavo gastrolės. Tu pats minėjai, kad daug gastrolių esi buvęs apie 80% spektaklių gastrolės buvo. Pasikalbam apie tą tokį kaip ir būtinį aspektą, ne būtinį aspektą, bet perinant per gastrolės. Visų pirma, kaip pasaulio festivaliai išsirenka teatrus, kad pasikviestų juos? Jie stebi kažkaip? Į teatrus važinėja skautai ir žiūri. Skautai jie žiūri. Žino, kad šaly yra, pavyzdžiui, festivalis, ar ne teatro. Bus teatro festivalis. Ir jie važinėja irgi po kitus festivalius ir žiūri kaip ir kino, ir renka. Ir tada ateina pas vadybininką, sako, mes kviečiam, sąlygos tokios, kokios jūsų sąlygos, pasiskambinam visą šitą, ar tinka scena, tada duomenis, visą techninis direktorius, visą šio, pukšt, tukšt, tukšt, važiuoji, viskas, santy. Tai ir viskas, ir čia, sakau, mes vat, ir Stavangerį 2 savaitės pragyvenom, labai prabangiai ir tiesiog, nes jie norėjo, kad mes darytume atidarymą. Ir tiesiog okay. Būtų... Jūs, tarkim, išvažiuojat į spektaklį, į gastrolės, kaip viskas vyksta? Jūs turite kažkokį tai laiko periodo, porą savaičių adaptacijai, ar tiesiog vieną dieną nuvažiuojat, kitą dieną vaidinimas yra? Ne, nu porą savaičių adaptacijai čia gerai būtų. Nu, pasirepetuotinai, susivežt. Kodėl tu man nepakvietėjai 2 savaitės? Pas mane 4 dienos adaptacijos prieš tos pokalbės. Išneikai. Ne, tu atvažiuoji ir jeigu čia yra netoli šalis vienas skrydis, tai kitą dieną suvaidini ir išvažiuoji. 2003 dar nebuvo labai skrydžių. Iš tikrųjų, skrydžiai dar buvo labai brangus ir buvo, vieną kartą buvo tai, kad mes į Ispaniją važiavom. Vienas spektaklis, buvom 7 dienas. Kurorte Santa Susana. Nu tai įsivaizduokit, atvažiuoja 20 aktorių, pačiam jėgų žydėjime, kur yra pusryčiai su šampanu ir baseinu. Ir vienas spektaklis. Vienas spektaklis, taip. Taip. Ir vienas spektaklis buvo tokia pily, lauke pily. Ir ten šalia buvo baseinas toksai su skulptūrom, toks ilgas baseinas. Tai aš atsimenu, kad mes visi tam baseinę maudydavomis ir ten šaukdavau, Jėdriu, sceną, visą šlapę, su plaukais, tai taip išeini. Ir mes visi jo. Nes mes esam, nu, vaidinę, ir vieną kartą dar pilį vaidinom Elsinore, nes, nu, Hamleto šitą, Danijoje. Ten yra pilis, kur tu vaidini, ir ta pilis yra tokia, kad ten viskas palikta, kaip buvo. Nieko ten, pažiūrėjom, sakom, o tai kur tualetas? O, ein moment, atnešė tą kybirą ir tokia užuolai, daug uždengė. Mūsų 20 žmonių. Sėskai, prašau. Tai taip, o tu prie spektaklį, kai visi žinot, jaudinasi. Nu tai ką, nu ten sėdėjai, nu šikom, nu tai ką darysi? Bet tas spektaklis vyko per audrą, tiesiog per audrą. Ten buvo tokia audra, mes slidinėjome. Bet buvo ten stogas, sienas? Jokio stogo nėra, lauke. Yra pily kiemas, laikrodis, kuris bamba tenai kas pusę valandos. Ir tai yra audra, mes slidinėjom, ką aš negu tau, nuo Džiulietą, ten Romeo ir Džiulietai, nieko nesigirdi, viens kito negirdi, ką sakai, myliu tave. Žinai, tai sakau, grininės, solelis, vieną kartą solelis novėjo, va, tai pumšti, visą solelis skrydo. O visi danai čia, kaip tie skandinavai, gerai apsirengė su celofanai, žiūri. Ir jiems, wow! O kaip, pavyzdžiui, su dekoracijom daroma, nes vis tiek taigi daug sferių, jūs sakėt, kad Australija buvo, ne? Jo. Kaip, pavyzdžiui, Australijoje išspręsti tą dalyką, jūs vietinės dekoracijas iškuot, ar siuntėtės iš Lietuvos? Ne, su lėktuvu, paskui 3 mėnesius atgal su laivu, nu, tai ir tada nevaidini 3 mėnesius, viskas išeiginės, supranti. Nu, bet tada pabūnė Australijoje, aišku. Nes atsimenu, iš Australijos mes važiavom tada į Kiniją, 2008 buvo, Kinija dar buvo visiškai kitokia. Kaip dabar mes buvom dar prieš 3 metus su Tartiufu paskutinį kartą, kol santykiai nepašlyjo, nes Kinijoje gal 11 kartų buvom, tai nu, važinėdom ir važinėdom tą Kiniją. Jie labai mėgdavo, nes 2008 jie išvis nesuprato to teatro, išvis. Pas jos yra opera, kuri vyksta ten 2 dienas su valgiais, žinai kaip. Ir jie, kai žiūrėjo Romeo ir Džiulieto spektaklį, mes pradžioje darom tešlas. Nu, minkom tešlas. Tai vienas iš tų publikos atsistojo. Atėjo pas mūsų, paėmė tą tešlą ir sako, jo, gudu, jo, gudu, jo. Tai per spektaklį viskas? Per spektaklį. Ten scenos užlipo. O daug žmonių buvo, ta prasme, ten? Ten buvo mažoji salė 2000. Taip. Nu, Kinija. Ir jisai tada sako, nu, mes sakom, atiduok tešlą. Ei, gudu, gudu, ei, gudu. Jisai rodo, kad mes ne taip darom. Nes pas jos maistas labai svarbu. Ir mes jau, žinai, mūsų toks Gumauskas draugus jau jam, žinai, spyrė užpakalį, sako, kai tik tai. Jau 2 draugeliai stoja, ei, gudu, gudu, gudu. Nu, žodžiu, susitvarkėm su šitą sistemą, supratom. Ir gale yra guli Džiulieta, aš prie jos ten atsiklaupiu, dabar negaliu klaupti. Ir aš ten sakau paskutinį monologą.
Ir ten, na, tu mano saulė metinė, ten, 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 bet visi šito. Ir du priekiu, kiniečiai stovi, žiūri, ir taip irgi atsistojo, na, prie jos, tai prie mirusios. Nes jiems buvo labai keista, kad toks tikras teatras, nes ten yra šešėlių teatras, žinai, kaip opera pas jos ir viskas. Dabar tai visiškai pasaulis ten kitas, ten yra, nu, ten yra, nu, ten yra ateitis tokia, kad nu, jau tu nuvažiuoji, ten yra 50 metų ateities, nu į priekį, nes nu, ten toks nu, labai dabar keistas. Taip greitai pasikeitė viskas. Tenai labai, labai, metų. Taip, visiškai pasikeitė, labai, Kinija, nes, nu, matai, teko stebėti, visą laiką važiuodavom ir kaip jinai keičiasi, tiesiog tie kiniečiai labai keičiasi. O kaip, pavyzdžiui, publikos reaguoja, va, pavyzdžiui, vat, mes vakar, vat, galiu papasakoti mūsų patirtį, mes vakar buvom baletėje, baigėsi baletas ir Norvegai, ten kas taip atsistojo, porą, žinai, neatsistojo, porą atsistojo žmonių, didelė dalis neatsistojo, Lietuvoj, pavyzdžiui, daugiausiai stojasi. Tai aišku, stojas, nes jie eina paltų pasiimti ir viskas. O kaip, pavyzdžiui, kituose šalyse Kinijoje, Japonijoje dar? Ką? Kinijoje, Japonijoje. Visur skirtingi. Žiūrėk, publika yra skirtinga net Lietuvoje Gedimino prospekte. Mažasis teatras ir nacionalinis teatras. Jau publika skirtinga. Ukmergė nuo Šiaulių irgi publika skirtinga. Nu tai Kinija dar kažkas. Kinija labai keistai. Mes, pavyzdžiui, nulenkiamės ir nesigirdi plojimų. Žinot kodėl? Kaip visas turi būti, ne? Todėl, kad jie visą laiką filmuoja su telefonu. Jie viską filmuoja, jie visą spektaklį filmuoja. Ir ten yra, jeigu jie naudoja blitz ar kažką, žmonės šonuose stovi su lazeriukais. Nu ir jiems į akis ten tada duoda. Ir svarbiausia, mes ten, kai kažkas ten ploja, žinai kaip, ir mes tada taip visi susitarėm, mes nusilenkėm ir turėjom telefonus ir įsitraukėm ir į juos. Ir jie taip susigėdo, žinot, visi, kad, nu, tiesiog. O pavyzdžiui, tos egzotinės šalys, egzotinės, tai tarkim, Japonija, apie Japoniją yra labai daug visokių legendų, kad jie labai tokie struktūrizuoti. Kaip jų publika, ar jie skiriasi, nesiskiria, šalydesnės? Bet aš Japonijoje nevaidinęs, aš tik nevaidinęs. Aš taip Taivane vaidinęs, Singapūrė, Korejoje vaidinęs. Tai jo, ten yra tai, kad kiniečiai tai iš vis jie labai viską, jie eina, pavyzdžiui, kartais spektaklį tris kartus, kad jis aiškins viską. O tu žinai, pamiršti, vieną kartą žiedą užsidėjęs, kitą ne. Jau nepribėga. Kodėl žiedo šiandien nebuvo? Jūs viską pakeitėt, ne, sako, nieko nepakeitėt, pamiršau. A, gerai, pamiršai. Žinai, nes galvoju, kad viskas keičiasi. Jis jau žinotas, tai. Jo, bet, pavyzdžiui, Amerikoje irgi, aš simenu, vaidinom Yale universitete, ir ten tai yra taip, kad, nu, irgi, tyla. Mes norime eiti jau lengtis, tyla. Ir minutė tyla, ir galvoju, nepatiko, nu ką padarysi, einam namo. Čia kai visi baigė spektaklį, išėjo. Jo, išėjo viskas, jo. Ir mes laukiam, kada jau plos ir tada išeini, neploja. Bet pas amerikonus buvo tai, kad jie tyli tiek, kiek jiems patiko, kad atiduoti pagarbą. Ne iš karto, kad ploti visą šitą. Jie irgi patyli, tai atiduodama pagarbą ir viskas. Prancūzai, tai yra, jie gali, žinai kaip, jie gali streikuoti pradėti. Žinai, vidury spektaklio neįvyks. Ne, jie trypia labai visą šitą, trypia, gali išeiti, pasakyti kažką visą šitą. Lietuviai, tai sakau, jie iš kart visi atsistojo, paltų, visi paltų. Patiko, nepatiko, visi. Žiūri, visi stojas ir aš stojau, eitėk to, nes paskaičiai. Toks kolizėjaus, žinai, kolizėjaus sindromas. Visi taip, nu tai tada taip. O klausyko, pavyzdžiui, daug metės teatrų pasaulyje, ar festivalį dalyvaujant, tau tenka pasižiūrėti kitus statytus? Taip, tenka, fain. Kaip lietuvių teatras, kurioje vietoje jis pasaulyje? Dabar tai aš nežinau, bet jisai visą laiką buvo, nu, prieš kokius 7 metus, Nekrošius, Tuminas, ir tai jis buvo pirmo vietoje, tiesiog. Tiesiog tai galima pasakyti. Čia objektyviai? Čia yra objektyviausias dalykas. Čia yra, čia, aš nežinau, taip, tai yra pirmo vietoje buvo. Tiesiog geriausia, nu, buvo, geriausias teatras buvo Lietuvos. Visiems buvo įdomus, Nekrošius, Pietų Amerika, Italija, Koršunovas, Prancūzija visa, Tuminas, aišku, Rusija, bet ir Pietų Amerika, visa, viskas. Buvo geriausias spektaklis, tiesiog. Tiesiog, nu, aš tu, žinai, tu, pavyzdžiui, aš jau žinau Kinijoje kaip futbolo žvaigždė, žinai kaip, tu išeini, tavęs laukia 30 mergaičių tokių, ir jas žiūri tavęs, kai, ha, ir jas, ha, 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 ir tada tu eini autobusai, matai, kaip visos prie autobuso, va taip, ir tu taip, ha, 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 žinai kaip, ir tada, nu, taip, nu, toksai, žinai, jo, bet labai tas teatras buvo laukiamas visur, ir tiesiog, sakau, teko pabuvoti nuo visur, nuo Venecijos, Benalės, iki Rumunijos, ar klydėjai, kaip, nu. O kaip sakai, pavyzdžiui, dabar yra artimiausia kažkokių tai gastrolių numatytų? Ne, dabar labai retai gastroliuoja. Yra lietuviškų teatrų, kartais gastroliuoja, bet viskas, nes Koršunovas nebegastroliuoja,
Nekrošius numirė, Tuminas ne ir viskas, ir baigėsi. Seniau, sakau, būdavo tik pasą oro uostą paduodė ir tu nežinai, kur skrysi. Sakau, šiandien Makedonija. Nu, tai varam į Makedoniją. Klausyk, Edrius, dėl teatrų. Sakėsi, buvęs daug pasaulio teatrų, aš noriu patiryti testuką vieną. Dariu, pasiruošęs? Žiūrėk, pažiūrim į ekraną, pasižiūrėsim protmušis. Nu, aš protmušį darau 7 metus, tai žinai, tai... Svarbiausia, pradžioj aš pašneku, kad viską žinau ir tada testas. Pradžioj duok testą. Žiūrėk, aš esu tau parinkęs 6 pasaulyje garsiausius teatrus. Taip. Čia yra padaręs, atsiuntęs iš Google'o koliažus, padaręs, mes galim perėti juos. Ar žinai, koks čia yra teatras? Gal kas nors iš publikos irgi žinos? Agata, kur Agata yra? Irgi gal galėsi dalyvauti. Gerai, turim vieną variantą, bet Jėzau, kaip tu galvoji, kas čia yra, koks teatras? Vilniaus mažasis, Vilniaus senasis, nacionalinis. Ne, čia yra vienas. Ir jaunimo. Čia vienas, iš vidaus ir iš išorės. Čia vienas teatras. Žiūrėk, tu man rodik tarnybinį įėjimą. Gerai? Nu tai, nu, tarnybinis įėjimas, kur yra... Geras, bet aš parinkau vieną šitą nuotrauką iš scenos į publiką. Jo, čia bus Italija, kokia, ne? Prancūzija? Jo, čia yra Prancūzija, Théâtre du Châtelet. Théâtre du Châtelet. Čia yra Châteleto teatras, čia yra Paryžius. Gerai, einam į antrą. Davai, einam į antrą. Šitas. Niekur nevaidinės. Gedriu. Šitas teatras, toks išskirtinis teatras parinkau. Didelis. Šitame telpa 2265 vietos yra sėdimos. Didelis teatras, tikrai. Jo, bet čia nėra, jisai matai, čia yra operos baleto teatras, man atrodo. Nes vis tiek yra dramos teatras. Mes operos baleto teatre tik tai vaidinom Guangzhou, kur aš to rodžiau. Hadid architektūros. O čia yra operos baleto teatras. Jo, bet gal galėtum atspėti kažkokį tai šalį? Plius minus. Kaip, čia? Kaip tu atrodo? Gal nesi vaidinęs, bet... Kaip kas galvoja? Turim Australiją, turim kas Belgiją, ne? Australija? Ne. Ne, ne Australija. Ne Australija. Bus... Čia Europa? Ne, čia yra ne Europa. Čia ne Europa? Ne. Tai tada čia yra Kišiniovas. Ne Kišiniovas. Europa, tai gerai. Ne, čia yra, galiu pasakyti, kad čia yra Jungtinės Amerikos valstijos ir galiu išduoti. Tai yra Los Andželė, Disneyaus teatras. Čia yra Disneyaus tai Los Andželo. Bet tai čia multikai yra. Nu, čia Disney turi tokį... Vaidina multikus. Gerai, einam į trečią darbį, gerai? Žiūrėk, trečias yra šitas. Šitą, ką žinosi. Čikaga, girdim, sako kažkas tai? Bet čia yra Kinijos. Čia Pekino, ne? Pekino. Geras, ponės ir ponė, aplaudismentai! Aš esu šitam vaidinimui. Esi vaidinęs čia? Aš kur pasakau Romeo ir Džiuljeto istoriją, tai va čia šitas pasakas. Taip. Geras, žinai, kiek talpina, 5000. Jisai buvo atidarytas po, man atrodo, olimpinių žaidynių. Jo, jisai labai... 2008 mes buvom, kaip tik ir buvo atidarytas. Geras, labai naujas. Jisai 5452 vietos yra sėdimas. Didžioji salė, mes mažoji vaidinom. Geras, bet irgi ten virš 2000. Taip. Geras, fantastika. Gerai, einam į ketvirtą. Čia paprastas. Esi buvęs čia, vaidinęs. Čia yra Šekspyro teatras, man atrodo. Jo, teisingai. Šekspyro teatras. Šekspyro teatras. Aplodismentai, gali pavoti? O esi vaidinęs čia šitoje? Ne, Globuse ne. O esi žiūrėjęs spektaklį, kad čia, ne? Supratau, tada mes galime eiti į penktą teatrą. Penktas teatras yra toksai, nu, norvegiukai. Ką pasakysit, kas liečiai? Čia Norvegijos teatras? Jo. Čia Norvegų teatras. Čia yra vietinis, Norvegijos Oslo nacionalinis teatras. Teko vaidinti čia kažkada? Ne, mes tik Stavangerį vaidinam, Oslo niekada nevaidinam. Supratau. Ir tada paskutinis mūsų teatras yra šitas. Šitą, man atrodo, esi tu netgi ir vaidinęs, kiek aš supratu. Čia yra ne Europa ir ne Amerika. Čia yra ne Guangzhou? Ne, čia yra... Ne, čia ne Guangzhou, ne, nes kitas ten yra, nes įėjimas tai panašus į Guangzhou. Bet čia yra koriečių, ne? Jo, tai yra Pietų Korėjos. Seulo. Nacionalinis... Seulo, taip. Nacionalinis Seulo, geras, gal buvo išmentas. Esi vaidinęs čia? Man atrodo, buvo aš. Aš vat neprisimenu tų teatrų dabar, kai jau buvo gal 400, nu tai, žinai. Geras. Man atrodo, galime užbaigti šitą teatro... Aha, užbaigim gal. Aplaudismentais. Klausyk, tave daug kas žino kaip teatro aktorių, bet tave dar daugiau, man atrodo, žmonių žino kaip... Ne, mes žiūrim. Aha, gerai. Tave dar daugiau žino kaip filmų aktorių, ne? Mes apkalbėjom atskirai teatrą, aš dabar norėčiau biškai apie filmus paskalbėti. Gal tu pamini
Paraleliai, kas pirmas prasidėjo? Ar tu į teatrą išėjai vadinti pirmą, ar į filmą? Į teatrą, Aš pradžioj pradėjau šokti su baletą ir nu, kur druskaryje. Nu, ten tas, pirmas. Paskui buvo teatras, kinas būdavo trumpametražiai filmai, nes visą laiką režisieriai paraleliai nu, mokydavosi ir kviesdavo aktorius vaidinti. Tai va, tai būdavo, nu, paraleliai visą laiką buvo. Geras. O tu atsimeni, pavyzdžiui, pirmasis, žiūrėk, aš padarau tokį dalyką. Pasižiūrėjau iš IMDb, išrinkau visus, įdžiau tavo vardą pavardę ir visus tavo filmus, kiek tu esi vaidinęs pagal IMDb. Galbūt jų yra daugiau, gal ne visi į IMDb įvesti, bet kaip tu galvoji, kiek vaidinai filmų turėjai rolių? Tie, kurie yra IMDb database. 12 gal? Ne, pažaisim tokį žaidimą. Vienas spėjimas tau, kitas spėjimas jums. Aš sakau daugiau. Kas spėja kiek skaičių? 20. Daugiau, Giedriu, tau. Iš kur tu trauki kitos filmus? Paskui galėsi perėti viską. Nu, 2. Daugiau, publika? 26. 26, daugiau, Giedriu. Ką? Daugiau. O tai kur pinigai už tos filmus? Aš tikrai, man pervedė už 12 tik tai. Nu, 30. Mažiau biškai. Ką mažiau? 28, va. 28? Jo, Ernestas atspėjo 28 filmai. Tikrai? Jo. Ernestai, duosiu tau gėrimą pasiimt vis tiek. Pasiimt gėrimą, čia viskas. Klausyk, ir pagal IMDb tavo pirmasis filmas yra Special Forces 2003 metų ir tu vienai rusų kareivį. IMDb įvertinas 5,0. Nieko gero, taip sakyčiau. Pagal įvertinimą. Atsimeni tu, žiūrėk, pažiūrėk šitą listą. O kas rusų karėjus įvertina geriau? Nu, tai... Ne. Tai dar blogiau reikia įvertinti. Pats filmas, ar tu atsimeni šitą filmą Special Kaip Forces? Kaip jis važinosi? Special Forces, va čia pat yra, žiūrėk. Special Forces ir tu, Giedrius, ir viskas buvo Russian Soldier. Aš neatsimenu šitą filmą. Bet kada, kelintais metais? 2003. Tai aš gerdau kitu metu viskas, aišku. Matyt, prisifilmavęs esu normaliai. Tikrai neatsimenu šitą. Taip, tikrai neatsimenu. Norėčiau pašėti tą filmą. Čia man atrodo. Aš gal pagrindinis ten? Nebuvai pagrindinis. Klausyk, pasikalbam apie tą dalyką. Praleidau kažkaip tikrai. Kaip, pavyzdžiui, Giedrius Savickas, vadinamas teatre, gauna pasiūlymą suvaidinti filmę. Atsimeni tą patį pirmą jausmą, kai sako Giedriu, ar nori suvaidinti filmę? Tai sako Giedriu, ar nori suvaidinti filmę? Jo, bet kaip tas buvo, kad tipo, pasiekiau, ar čia tiktai... Ar čia tik tai dabar man davė tai, kad aš visai nusipelnęs? Ne, sakau, gerai, nu, vaidinsiu. Aš nežinau, aš gal nelabai prisimenu, bet mes vieną kartą atsimenu, kad pirmas, kuris buvo, gal ten vaidinom Atiloj, aš esu vaidinęs, ar ne, yra gal, nežinau. Bet ten tai buvo tai, kad ten už dieną labai mokėdavo amerikonai labai daug, gal gaudom 600 litų. Už dieną... Čia Lietuvoje būdami? Jo, Lietuvoje būdavo kino studija, atvažiavo Atila, šitas... Jimmy Butleris, žinot? Jimmy Butleris, toks yra aktorius. Paskui mes Pilies gatvėje su jo baliavojom labai, nu jis toks, nu, labai fainas. Tai ir aš atsimenu, kad ten 600 eurų, bet Dainius Kazlauskas tam filme vaidino. Jis 3 dienas turėjo pasakyti frazę Fire the Camp. Ir jis sėdė visą dieną ir sako, tai kada ta frazė? Ai, sako, ta prabandė, rytoj. Ir tu gauni pinigus už tą dieną. Nu ir jis trečią dieną sako, hebra, galiu aš jau pasakyti tą Fire the Camp, už atsibodo. Gerai, filmuojam jį, jisai, Fire the Camp, ačiū, visą gerą. Jie įdėjo į filmą nei ką, sumokėjau už 3 dienas. Jo, bet man nebuvo taip, kad kažkoks filmas, žinokit. Aš vaidinau jau teatre, žinokit. Aš jau važinėjau po pasaulį. Ai, supranti, tai yra, nu, toks, nu, nebuvo, kad kažkas, o, čia filme vaidinti. Aišku, seniau 2003 labai sunku būdavo filmą susukti. Nes kameros nebuvo. Kevra, Lietuvos muzikos akademija, visi režisieriai, geri režisieriai, baigė su viena kamera. Viena sutriuštusią kamerą, kurią pafilmuoju, reikia taisyti. Dabar tu gali sukoduoti su telefonais, filmuok, visą šitą. Seniau ten montavimo visi aparatai būdavo, visa šitas, tada nu, tikrai labai buvo sunku ir tas filmas buvo tokia retenybė, žinai, nu, iš tikrųjų labai retenybė, nu, kad jau kažkas daro filmą, nu, tai, nes tada tas 98-2000 labai dar nebuvo pinigų, iš tikrųjų, žinai, kaip kino studija buvo sugriauta, aš atsimenu, dar teko po joje pabuvoti, bet jinai sugriauta ir tas kinas buvo, paskui prasidėjo tas komercinis kinas, kuris gražino ir tą nekomercinį, labai faina dabar, kuris yra kinas. Bet dabar labai aš džiaugiuosi kinu, todėl kad labai dabar faina kiną daro. Kebrytė, jauna, ten Kaftaradzė ar dar visi, nes todėl, kad jie, tai yra kita karta, kuri užaugo laisvi. Jie visiškai kitokie. Aktoriai, aš galiu pasakyti, aš žiūriu jaunus aktorius, jie fantastiški aktoriai. Jie žiauriai yra drąsūs. Mes buvom žiauriai nedrąsūs. Mes buvom išgazdinti, nu, kad mano kairė koja pakeisi dešinį. Nu, žinai, nu, tiesiog, nu, tikrai buvo tokia baimė.
O dabar jie yra laisvi, jie matė pasaulio, viso šito, žinai, kaip jie važinėja. Nu, tiesiog, nu, įsivaizduok, nu, žinai, kai tu paklausi tėvų, nu, vaikų ten, jau sakai, jiegi vaikystė leisdavo slidinėdami Austrijoje, slidinėdami dar kažkur. Kokį slidinėdami? Kokį slidinėdami? Aš gaudavau tik tai liūdintą, nu, žinai, kaip, ir viskas. Tai va, o tas nebuvo man kažkokio, kad kino. Ir kinas nėra mano mėgant. Bet, tai, bet vieną dalyką, ką aš supratau, kad aš niekada savęs nevadindavau aktorių. Nu, labai, man tai buvo labai, man, pavyzdžiui, siūlė dėstyti studentam, aš sakau, negaliu, aš nelabai moku, aš nežinau, kaip reikia vaidinti iš tikrųjų, aš nežinau, ką pasakyti, nes aš jums sakyčiau, mano tėvą, šiandien į lauką, o, žinot, tas, kur mokytoja, šiandien bus lauke. Tai aš va toks būčiau, paleisčiau, sakyčiau, visi jūs gerai vaidinat, nes aš nežinau, kaip yra gerai. Ir, bet yra visai esmė, kad jeigu turi savo kažkokį tai pažiūrą, kad tu, pavyzdžiui, prie stojimuosius, apie tą fantastinį poetinį eilėraštį pasakėjai. Pamatė, kad turi savo pasaulėžiūrą. Gali būti, bet žinai, gal kažkas dar... Nes sakau, aš aktorium save pavadinau, kai mes filmavom filmą Paradas. Gal matėt, aš nežinau, bet labai fainas filmas, pažiūrėkite tikrai. Ir mes filmuojam filmą Paradas, naktis, prieš 3 metus. Mhm. Naktis, trečia valanda nakties. Ir aš sėdžiu ant vieno soliuko. Aš, Kostas Smoriginas, Vidas Petkevičius ir Juozas Budraitis. Ir mes keturiesi sėdėm, matai, ir šnekam kažką, tu ką, tu tat. Budraitis apkabina, kažkaip sako, oi, tu kažką turi tenai, oi, tu kažką turi tenai, gerai. Ir aš sėdžiu ir supratau, kad kur aš sėdžiu, kebra, tarp ko aš sėdžiu. Jūs suprantat, tarp kokių žmonių aš sėdžiu. Ir aš supratau, kad viskas, tas berniukas, kuris stojo 18 metų su tišku tešku, dabar 40 metų įvyko. Reiškia mano profesija, jeigu aš su jais kaip lygių su lygių šnekuosi. Aš paskambinau mamai, mamai sako, jau įvyko. Sako, mama, aš esu aktorius. Mama sako, prisimink šitą momentą visą gyvenimą. Tik aš va dabar pasakau. Rūkant savo atsiminimai. Tu pradžių pasakojai, buvai pasakojas, kad tu į Norvegiją buvai atvažiavęs filmuoti filmo. Fjuls til fjels, kad kvailiai kalnose. Ir tu vienai Stanislavo vaidmenį. Papasakai, biškai, kuo skiriasi, pavyzdžiui, vaidinimas Lietuvoj ir Norvegijoje? Pradėkime nuo kastingo. Tau reikėjo iš viso perėti kastingą? Jo, kažkaip režisierius, man, jisai kažką matė mano filmą kažkokį ir jisai atsiuntė man tekstą ir aš padariau jam video, jam patiko ir aš atvažiavau. Su kamera paprasčiausiai, ne? Jo, namie pasidariau ir atsiunčiau jam ir jam patiko ir jisai tada pakvietė ir mes sutarėm viską. Ir tiesiog, aš galiu pasakyti, šitos sąlygos, tai, nu, yra buvo fantastiškos. Nu, tiesiog fantastiškos sąlygos. Viskas ramu, niekas nevaidina kažkokio režisieriaus, kažką, žinai, kaip visi. Visi atsipalaidavę, visi labai gerai leido laiką, iš tikrųjų. Manęs ten nedaug, žinai, kaip tiesiog, bet jų požiūris, aišku, buvo toks keistas, man, norvegai. Nu, žinai, jie vieną dieną labai geri draugai, kai susipažįsta, kitą dieną nelabai pažįsta. Yra tas, ne? Social one night stand. Jo, nu toksai jo, nu tu, wow, viskas pasakos, kai, jo. Ir jie visi savo grupelį, ir aš toks vienas. Bet... O tu vienas užsienėtis buvo tam kas? Jo, vienas. Vienas, jo, ir tas paskutinė diena, jau sakė, nu, užsakė, aš atsimenu, man tokį balių padarė, žinai, nu tikrai atsisveikinimo balių, nes aš anksčiau jau baigiau filmą. Jie ten užsakė visą vonę omarų, kažkokių krabų kojų, ten, nu, tiesiog. Aš įkros kokios nori ten buvo, supranti, aš ten rijau 5 omarus, kur nebenoriu, žinom, ir, nu, tikrai balius, ir jie taip išgėrė ten, nu, gal 10 žmonių, ten 7 buteliai vyno, ne, visi kažkaip mažokai. Išgėrė, greitai pašoko, ir sako, viskas, varom namo. Ne, taigi dabar tik prasideda. Tik varom. Dabar biškį reik pasiskūst, kaip blogai. Ne, Giedriu, rytoj susitiksim, varom namo. Vienas likau toksai. Ir vis man labai tas keistas buvo. O kur jūs gyvenot? Kur tu pakvietė? Trisil. Trisil yra slidinimo kurortas. A, geras. Trisilis. Nu, jis toks fainas labai, tikrai slidinimo kurortas. O kiek laiko praleidai tenai? Aš porą kartų buvau grįžęs namo, bet iš viso gal tokias 2 savaitės. 2 savaitės, ne? Taip, ten fantastika. 3 baseinai laukia. Žinai kaip, 3 baseinai laukia. Aš pačiu žinėjau, ten pavalgo, man duoda ten dar pinigų. Ir žmona skambina, kaip tu, Agata? Ne, tai dirbu. Esu persidirbęs, dabar visą šlapęs, nes nusileido nuo kalno, tie rūbai šlapi. Tai va, baseinė guli savo visą. Pavyzdžiui, atlyginimas labai skiriasi, ką moka Norvegijoje ir ką moka Lietuvoje? Nu, tai skiriasi, Lietuvoje nieks už išeiginės nemoka, nu tai. Jo, bet
suma, žinai kaip, aš nesu čia kažkas, nu, jiems, žinai kaip. Lietuvoje vis tiek man daugiau moka, nu, už tai, bet, o, bet suma, galiu pasakyti, buvo, nu, tuo metu tai buvo tikrai didesnė, dabar ne, bet, bet šiaip, kad kainos pas mus viso gero jau dabar, nu, aš kaip pasižiūrėjau, čia tikrai nebėra ta Norvegija, kad, nu, tiesiog, bet gerti joje niekada nebuvo brangu. Nu, pirmas bokalas brangus. Pirmas bokalas brangus, kaip ir skambuoti, žinai. Ne, ne, nu, kai litais buvo, tai tikrai buvo košmaras litais, nu. Bet dabar aš pasižiūriu, kad kainos tokios, nu, tikrai kai kur kažkas parduotuvė net pigiau yra. Tikrai. O klausyk, aš pamiršau paklausti vieną klausimą prieš ateinant čia, galvojau paklausiu, ar tu daug darbų dabar turi? Kaip tau atrodo tvarkaraštis? Kaip, pavyzdžiui, kita savaitė atrodo savo? Kita savaitė, rytoj filmuoju 3 laidas, antradienį spektaklis, trečiadienį išeiginė, ketvirtadienį turiu filmavimą, penktadienį, ketvirtadienį važiuoju ten Lenkiją, penktadienį grįžtų, šeštadienį laisvą, sekmadienį spektaklis. Tai va taip yra. Bet čia yra jau tokia sunki savaitė. Nes pernai aš turėjau, aš galiu pasakyti, per 2 mėnesius ten, per 2,5 mėnesio apie 50 spektaklių. Tai aš atsidūriu ligoninėje. Nu tiesiog, mane jau, aš grįžau namo ir Agata žino, kad aš jau nebešneku, kažką šneku. Jis sako, jau viskas su galo negerai, vežam namo. Nu. Nu ir tada išvežė ir tiesiog aš įsimegoju, nes aš buvau nemegojęs, aš jau ilgai nemegoju. Aš jau 2 savaitės kažkur nemegoju ir aš nesupratau, kas man yra, aš nemiegu, tiesiog suprantat. Ir tiesiog perdėgiu ir viskas ir dabar mano grafikas yra žymiai mažesnis. Tiesiog, va, tiesiog, va. Dabar pašneku ir važiuoju namo ir viskas. Žiūrėkim, nu, iš tikrųjų aš grafiką susidėjau, bet žiūriu, kad irgi dar tas grafikas vis tiek dar yra man sunku. Aš reikia pailsėti, nu tiesiog reikia pailsėti 4 mėnesius. Reikia menininkams jis jie padirba ir tada ilsis, žinai. Ir tada sėdi su vynu, galvoja, žinai. Pergyvena. Taip. O klausyk, dar apie filmus kalbant, tau tas įminėjęs, kad tau labai patinka animacinių filmų įgarsinimas. Labai, labai, tai vienas geriausių darbų. Nu tikrai, labai sunkus, tikrai nėra lengva, 3 valandas. Blogiausia, kai jie krenta kur nors. Nu, iš lėktuvo krenta ir per kalną. Ir sakau, kiek šūksnių dabar, kiam 6 gėdėjau. Nu, laikomės, davai, laikomės. Ir visi skirtingi turi būti. Ir sako, nu, dar kartelį, gerai, dar kartelį. Blogiausia tai buvo, žinai. Blogiausia buvo Madagaskaras, atsimenu. Aš 3 Madagaskaros, man atrodo, garsindavau. Žinau, Madagaskaras. Tai zebra aš ten garsindavau. Ir vienoj scenoj buvo 100, atsimenu, kur ten buvo. Tai kiekvieną turėjau dar garsinti. Kiekvieną atskirai reikia garsinti, ne? Bet blogiausia buvo, kažkoks buvo meatballs. Multikas, kur ten maistas krenta. Kur lyja, išlagaus, ne? Ir aš garsinau kvadratinę braškę kažkokį, ten buvo. Intelektualus. Nu jau, bet tokia, kur, nu kažkoks ten. Ir ta kvadratinė braškė šneka, ką personažas šneka, jinai atkartoja, bet su savo tokia. Nu jisai sako, laba diena, sveiki vyručiai. Jis sako, sveiki vyručiai. Ir aš 3 valandas, o taip. Aš po 3 valandų išėjau, aš nieko nesuprantu. Labas. Bet sako, bet tu ten ir bėgi, žinai, tu viską darai. Man tai duoda juododžius. Dažniausiai juododžius, Chris Rocka ten kažkas. Nes lietuviški sakiniai tenai, kaip tu laikaisi vyrutį ar gerai, žinai, ten yra. Hei, what's up, man, gerai? Ir viskas, žinai, kaip tu laikaisi vyrutį ar gerai, nu, žinai, gerai. Ir tu turi tilpti į tą, tu turi. Bet ten, tai yra vienas profesionaliausių darbų Lietuvoj, kas tai yra daroma. Nes tu įgarsini, ane, jis siunčia Ameriką. Ai. Tai aišku, kontrolė. Tavo balsą, tavo kontrolė yra didžiausia, nes tai yra milijoniniai, milijardinis biznis. Vaikams nesvarbu, ar žvaigždė garsina. Tai jiems svarbiausia yra, kad įtikinti. Ir tada amerikonai žiūri. Amerikonai būdavo atvažiuodavo ir stebėdavo. Ir jie nu tada žiūrėdavo, kad čia gal biškit taip, gal biškit taip. Aš atsimenu, Liukas Besonas, kai toks Artūras ir Minimukai buvo tas, tai siūsdavo naktį Liukui Besonui ir Liukas Besonas perklausydavo tavo balsą. Ir išsienus pats? Pats ir išsienus. Liukas Besonas. Taip. Perklausydavo ir sakydavo, ir ten buvo atsimę pririnkę visų žvaigždžių, ten ir mamą, tu viską atmeti. Tiesiog tu turi būti labai atitikti, suprantai. Būna taip, kad jie atsiunčia scenarijų, tada tavo firma išverčia jį, ane, tu nusinti jiems lietuvišką. Tada tą lietuvišką jie nusiunčia kažkur kitur Lietuvoje, kad išverstų į anglų ir pasižiūri, ar sutampa. Kad tu nebūtum savo žodžių pridėjęs dar kažkokiu, tu negali, tai yra, nu, tiesiog, nes UP Records toks Lietuvoje yra, tai jie yra, nu, vieni profesionaliausiai iš vis, man atrodo, Pabaltyje. Tai pas juos ir Davidas Kreigas, tas James Bondas ten visą laiką garsina pas juos, jeigu jis čia filmuojasi, tai pas juos garsina. Ir aš atsimenu vieną kartą multiko nebaigiau, pasakau, aš į Australiją išvažiuoju. Tai, nu, jis ten ir garsins, ir viskas. Paramount'o, tai sako, mes susiskambinsim ir sako viskas.
Tai jie tikrai, bet tai yra labai fainas nu darbas. Nu, tiesiog, nes kai matai rezultatą, ypač faina, kai tu kažkaip girdi, atsimenu, ten garsina tokį varlių kažkoks ten, yra princesė ir varlius. Jonvabalį garsina ten kažkokį. Nu, ten, sakau, tu toks įsijauti ir toks kaip paskui girdi, nu, labai faina. Ir vaikams, nu, tai labai fainas darbas. Klausyk, Andriu, aš tau esu paruošęs vieną tokį žaidimą. Pažaisim iš gerai. Žiūrėk, čia viskas yra labai paprasta. Aš parinkau tris filmus, kur tau teko dubliuoti. Šituose vokose yra po trumpą tekstuką. Pažaisim tokį žaidimą. Pabandyktų perskaityti to personažo balsu, o jūs pabandykit atspėti, koks tai filmas. Gerai? Bet aš nemačiau šito. Bet aš tikrai. Matai, tikrai. Nemačiau tikrai. Bet čia pats pirmas? Ne, čia yra tas antras. Tu antro tikrai nemačiau. Taigi tu garsinai, taigi. Ką? Garsinai, taigi šitą filmą. Garsinau? Taip. Visi tie filmai yra garsinti tavo. O ką aš garsinau šitą... Neradau ką. Neparašyta kas, bet parašyta tavo vardas pavardė prie to filmo. Garsinai. Reiks su tavis aiškinti, aš daug ką kažkur vaidinęs ir daug ten garsinęs. Visi trys yra tai, ką tu garsinai. Visi yra tavo personažai. Bet jo, o kokio čia personažo? Nežinau, neradau, žinau. Nebuvo parašyta. Tai aš nežinau, ką garsinti man dabar. Ar tai koks čia personažas? Tai vėl gėriai gal. Baikit su tais, palaukit, kitą jį man žiūrėjau. Pabandyk kitą, jo, gal atsiminti kitą. Palauk. Mes dar neišduodam, kas čia buvo. Jo, bet aš neprisimenu šitų balsų. Neprisimenu, ne, ai, didžiosios uogos ir kaparėtai grybai. Mes privalome laikytis kartu, kad pabėgtume nuo Gargamelio pinklių ir išgelbėtume savo kaimelį nuo jo piktosios magijos. Geras, kas čia buvo? Smurfas, kas čia buvo? Geras, aplodismentai. Geras. Va. Ei, draugai, jūs nepatikėsite, kokį nuotykį aš pakliuvau keliaudamas pas jūs. Sėskit man ant nugaros, įsikipsit karčius ir pirmyjį tikrą gyvenimą! Jau, kas? Ne. Madagaskaras, geras. Nedindytis. Ar tai tu pirmą neatsimeni šito? Kosminį? Ten buvo kažkoks tai, man atrodo, komentatorius, ar ne? Nežinau, neradau tavo rolės prie aprašymo. Tai aš bet ką galiu sakyti, sakysi taip, ar ne? Taip, realiai jo. Jo, ten buvo kosminis krepšinis. Kosminis krepšinis, jo, bet aš nelabai prisimenu. Tikrai jų garsinės gal irgi ten 20. Nes Tomkas buvo Lebronas Džeimsas, pagrindinis buvo jo, o tavo buvo parašyta, bet tik tai nebuvo parašyta kas. Jo, bet Lebronas Džeimsas kas? Kamulys. Aš buvau kamulys. Kamulys, buvau. Geras. Aš tau daviau gėrimą, nu. Geras. Su filmus pabaigėm, dar uždėkim dabar mes mūsų tolimesnės dvi nuotraukas. Gerai? Žiūrėk, pažiūrim į ekraną, pasikalbom apie šitą. Taip. Atsimeni, kas čia yra? Atsimeni? Čia yra viena ir uždėkta antrą nuotrauką. Tik. Aha, atsimeni, Giedriau, kas čia yra? Tai aišku, tai. Čia yra, gali papasakot biškį apie šitą dalyką visą? UNICEF misijos čia buvo, jo. Tu buvai dviejose misijose, taip? Dviejose, jo. Nu, čia tai buvo, man atrodo, Tanzanijoje. Ir jinai tokia, nu, pirmą kartą aš pamačiau tos dalykus ten. Bet aš kažkaip pirmą kartą, žinai, mes nuvažiavom į tą Tanzaniją ir, nu, tu ten matai tos vaikus, nu, ten matai, nu, tiesiog. Tau reikia pradžiui suvokti, bet aš labai kažkaip tai labai tvirtai jaučiu. Žinai, nes kiti atverkia ir verkia, žinai, kaip... Filmuoja, čia mūsų tie vaikai kaip gyvena. Ir tie vaikai sako, ko jūs verkia, tai čia mums blogai, ne jums, supranti. Nu iš tikro, ir tu supranti. Ir tu, aš tik tai tada supratau, kad pavyzdžiui, kiek kainuoja vaiko gyvybė. Tai yra 2 eurai. Nu 2 eurai. Jeigu, pavyzdžiui, mes atvažiuom, sako, nebėra vaistų tų. Ir reikia vaikų suleisti. Ir tu pabendrauji su vaiku, ar ne? Kitą dieną ateini, sako, ai ne, tas miręs, tai bendraukit su kitu ir viskas. Ar rimtai? Taip, nu taip yra. Ir mes vieną mergaitę radom. Nu, žinot, pilvas įsipūtęs, galvom, mall nutrition, tas vadinasi, nu, mažai valgyti, tada įsipučia pilvas. Bet, sako, patikrinkim kraują. Pasirodo, jinai serga. Pasirodo, jos motina serga AIDS. Motina dar neš čia. Čia nežinojo jūs? Nežinojo. Pasirodo, tėvas jau senai žino, kad serga AIDS. Ir yra su kita moterim, ir tam kita moterim. Tu netyčia patikrinęs kraują, atradai 6 žmonės, kurie serga AIDS. Ir AIDS yra kita gentis, ten yra kita gentis. Jie visi. Visų genčių žmonės, masai, tenai visi, jie yra AIDS gentis. Jie stovi visą laiką šešėlyje tokie pilki ir tokie, nu ten labai keista ten buvo viskas. Žinai, kaip, nu tiesiog, kad ten kažką pasakot, žinai, nepasakot, bet aišku, vienas keistas dalykas, kad ten, pavyzdžiui, vyrai, jeigu eina vieną darbą dirbti, pavyzdžiui, kelmą rauti, ne, jie susikabina rankom. Nu, mes eitume ir, pavyzdžiui, einam į parduotuvę, einam išgerti ir kartu susikabinam ir einam. Žinai, ir einam, tai, pavyzdžiui, mane daktaras ten toksai apvedžioja. Viską aprodo daktaras, ta, nu, tokia ligoninė. Jis mane už tos rankos vedžiojo ir sako, gerai. Mažasis Giedriukas. Jo, bet tu, žinai,
Tada jis atveda mane į namus, nu čia jau yra gestas, ką tu čia į namus, pasodina į pagrindinį fotelį, vidurį fotelis yra. Mhm. Ir atveda jis į žmoną. Atveda žmoną ir suka ją aplink mane. Va taip, suka ją ir rodo manęs. Ir sako, graži, sakau, graži. Ir tada jie atsisėda į šonų, paima mano rankas ir glosto būdu rankas ir žiūri mane. Abu? Ir tas daktaras? Jo, ir daktaras, ir jie būdu. Nieko nesupratau. Tai gerai, kad Beata Nicholson šaukia Giedrius, kol mane kviečia. Tai gerai, eik. O kas reikia, čia yra svetingumas? Čia labai, čia jau priėmė mane ką. Rimtai? Taip, taip. Nu, jis paskui pasakė, nes jam reikėjo saulės baterijos, tai, nu, ten. Bet jisai ten paskui istoriją pasakojo įdomi tokia. Buvo daktaras ir viena gentis, kuri nepripažino daktarų. Nu, čia tai buvo neseniai, taip, 15 metų. Daktarų nepripažino. Badas nepripažino jokių daktarų, viskas tik tai. Tai tiek, bet ant tiek skaudėjo pilvą, kad, nu, sako, einu pas tą daktarą, viskas. Ir tie visi atėjo, ten jo karžygiai, sako, daug daktarų ten, ką ten turi. Tas davė tabletę, daktaras išgėrė ir nudūrė tą daktarą, nes jis ten turėjo suveikti. Jisai išdavė savo dievus, visą šitą, tam, kad paimti tabletę, ir jis išgėrė tabletę, ir galvojo, kad iš karto bus gerai. Ir sako, ne, ir jie nudūrė daktarą. Paskui Agata irgi ten pasakojo, kur mano žmona, kur ten irgi jos, nu, ten Afrikoje yra taip, kad vienuolis vienas, ilgai tarnavo vienuolis, ir išvažiavo kažkas, išvažiuodamas pasakė, kad aš, jūs ten busit, aš bus, jūs, ar jūs busit mano širdį, ar kažką. Ir jie nudūrė tą daktarį, suvalgė tą širdį tenai, nu, kad būtų širdis. Nu, ten taip yra. Bet žinai, bet aš, pavyzdžiui, UNICEF, kur aš buvau Haiti. Čia antra kelionė. Jo, antra, ten tai, nu, ką aš norėjau iš ten dinkti, nes tai yra miestas, nu, tiesiog pekla, nu, pragaras. Tiesiog, nes vakare tu išeini ir visur 90 metų mergaitės prostitutės. Įsivaizduojate, jis išdašytos visas dalykas, visas vaikštė, va tokias, jas perka ten vyrai, tratinio už kampų. Kiekvieną rytą mes girdim katino tokį, miau, mes nusileidžiam tenai pas tą pilną kačių galvų, ir tai jinai tokia storas katinis vaikštė, sako, a, šitą, va, šventėm, ha, ha, ha. Tokia šiza, suprantate, tu eini visur šiza. Žiūrėk, palies dar jau šitą, žiūrėk, šitą. Mes dabar esame stovykloje, aš parodysiu maisto ypatybės, ponė, papasakos receptą. Ir mes turime ingredientus jau čia. Štai ingredientas vaikšto. Jūs. Jūs. Ne, ne, yes. Ja, ja. Madam? You will eat, am ne? Moje? Ja? Lego. O. Family. Tai šitą paskui, ne? Jo, jo. Bet čia mes pas kitą moterį, ta buvo po viešbučių dar ten kita. Tai čia realiai ne viena moteris čia? Ne, jie valgo kačiukus, nu tiesiog. Gerai, ačiū tau dar labai. O aš labai myliu katinus, tai žinai kaip. Nu tiesiog, bet sakau, ten yra, nu tiesiog, žinai, baisu, bet tu supranti, kad žmonės, nu, gyvena kaip, nu, kaip, vat, pa diktatoriais gyvena ir nieko nepadarys. Nes ten yra tas žmogus prezidentas, jis uždraudė visur elektrą, viskas, kad būtų batareikų. Ir pastatė žmonai batareikų fabriką. Nu ir viskas. O šalis, mačiau pat savo akim, kalnas mangų būna. Nes tai yra, nu žino, Dominikos Respublika ir Haitis. Ir jeigu pažiūrėtume iš viršaus, tai yra pusė žalia graži, o pusė nebėra, nes jie visai įsipalmę sudegino, nes nėra iš ko. O šalis turi mangų, visko turi, galėtų gyventi, nu tiesiog gerai. Žinai, kaip šita mūsų kaimynė, ta Rusija. Visus turi ištikti, viską galėtų gyventi, bet ne, yra kažkas, nu ir viskas, ir tu nieko negali padaryti. Ir nu ten baisu, aš atsimenu, mes sutikom tokį jungtinių tautų kareiviais, iš Klaipėdos pasirodo, buvo mano kaimynas. Sako, mes norim į senamistį ten važiuoti. Sako, tik nevažiuokit į senamistį, arba gerai, su apsauga, padavė mums apsaugą. Nes ten tikrai, tu eini, pavyzdžiui, kiekvieną parduotuvę, nu, pavyzdžiui, maisto parduotuvę, ir kiekvieno eilėj du žmonės automato. Tu eini bulkutės, kur kavos, nu, bulkutės, jau ten kažkaip pakalbė. Tai du su Winchesterius, taip sėdi. Visur yra ginklai, su visi su ginklais, nes, nu, jeigu ką, ten, nu, ten visi vogė, šaudo ir žudo, žinai. Ir mes, atsimenu, nuvažiavom į Haičio tą centrą, ten tokia bažnyčia sugriuvus, nes ten prieš tai žemės drebėjimas buvo. Ir toks didelis celofanas, didelis per kokias, va, nu, tris šitas vietas celofanas. Ir mes taip važiuojame su mašina, tas celofanas pradėjo judėti taip. Ir iš ten pasirodė šimtai žmonių be rankų, be kojų, su veidais išpūsės ir į tą mašiną, dalužo, ir va, taip kraujas liekantos mašinos, kai movi. Nu, ten tešku. O kas jums buvo? Jie ten gyvena po to celofanu. A jūs per viršų važiavote? Ne, ne, nu baigtų. Per viršų sveikus važiavo, iš galo jau ėjo, va, nu, tokie. Atvažiavom, pervažiavom ir išvažiavom. Taip, supratau. Geras, bet... Opa,
Gerai, kokias tavo turštas iš UNICEF'o atsiminimai? Ar jie daugiau šilti, ar daugiau neigiami? Žinai, kaip tokie tamsus? Aš vis laik UNICEF'as galvojau, kad jis yra tokia organizacija, nu žinot, visi tokie. Ir galvojau, ten žinai, mes važinėjom su džipais, ten visas geriausia technika, bet svarbiausia, kad jie niekada neperkė UNICEF'as. Jie kiekvienais metais paskelbė skelbimą, kas nori nupirkti džipus, kas nori nupirkti malūnsparnius ir kiekvienai savo įmonei turėti ženklą UNICEF, tai yra didžiausia garbė. Ir iš tikrųjų padeda, pavyzdžiui, Indijoje labai padėjo viena vaikiška liga ir UNICEF'as jos nebėra, žinai kaip. Ir tu supranti, kad surinkęs pinigų, ten tikrai bus, nes reikia. Nu, ten, žinai kaip, Afrika labai įdomi, pavyzdžiui, Afrika labai keista šalis, nes vandens nėra niekur. Visur yra Coca-Cola ir Fanta, ir Sprite, visur. Ir visi šneka su mobiliais. Elektros niekur nėra. Nes turėt mobilų ir gert kolą, nu tai turi, aiškiai, jau esi žmogus. Orus ir gyveni orų gyvenimą. Mes einam, atsimam per tokią džiunglę, sako, greitai varo, nes čia pradės liūtai bėgioti, sako, greitai iki 6 turim spėti. Nes vienoje vietoje, kur begemotai, tai sakė, pradės lyst ketvirtą, ir iš tikrųjų ketvirtą valandą žiūri begemotų, šimtai pradeda lyst. Ir tada sako, ir mes bėgam, ir mes sakom, taip norim atsigerti. Nu jau vienas jau duodas, sako, aš to nubėgsiu, greitai ten paimsiu. Atneša tik spraito, nes nėra vandens. Todėl Coca-Cola arba telefonai, Vodafonas ten yra. Vodafonui turėti ten 14 milijonų abonentų, nors po dolerį. Tai yra fantastika. Supranti. O elektros niekur nėra. Tiesiog. Ir aišku, žinai kaip, ten yra aklina tamsa, 6 valandą tamsa. Nusileidžia saulė ir viskas. Ten nėra elektros, bet tokia aklina. Nu tokia aklina. Ir todėl jis sakė, miega vienas su kitu, kas nieks nežino, su ko yra viskas. Bet ten labai stiprios moteris. Ten yra tos moteris, aš kaip primenu, jas sakys. Vyrai tai tokie, žinot, geria ten kažką daro. Moteris ten 5 vaikus augina, čia pasidėjus dar 20 kg ir dar dirba, žinai, kaip. Tiesiog. Jo, vienas vaikas nematęs buvo iš vis nu, žmonių, baltų ir... Nu, tiesiog, tik baltas buvo, kaip į tave reikalą, pavyzdžiui, jo? Ten kiti matė, žinai, bet nu, vienas vaikas tai nematęs nieko, jisai buvo, jisai žiūri. Tėvas su tokiu arklu, su tokiu bulium. Arė žemė toksai, ir rumeningi, žinai tokie. Ir mes tam vaikui padovanojom lapą su pieštukais. Tai jis pradėjo rėkti, kai pieštukas brėžė liniją gavus, jis pradėjo rėkti. Ir o? Jisai nebuvo, jis dar mokykloje nebuvęs. Bet, žinai, tiem vaikams mokykla yra svarbiausias dalykas. Jie supranta, kad švietimas yra svarbiausias dalykas. Ir aš paskui nu, labai, kaip sakoma, apsišikau ten normaliai, būdamas europietis, kuris atvažiavo visus mokė čia. Hygienos laikytis dar kažko, aš atėjau tokias dvi mergaitės, 11 ir 12 metų, mama mirė, tėvas išėjo, jos dvi gyvena, vienos, augina pomidorus, bulvės augina, jos atėjo, jos man padarė kukurūzų košės, ane, ir aš sėdau ir valgau, ir jos atšokas, kodėl jūs taip darote, savo ką? O ką reikia daryti? Rankas plauti reikia. Aaaa, o aš toksai, ha, čia, sako, kodėl jūs mokot mūsų rankas visi plauti, jūs pats neplauna, nu tiesiog apsiškau labai normaliai, žinai kaip. Jo, bet žinai, tos mergaitės, jos nori būti seselėm, jos nori būti, nu, jos nori padėti kitiems, nu, tiesiog. Ir jie kiekvienas gerbė labai mokytoja, vienas mokytojas yra, aišku, pas jos pamokos kitokios, yra matematika, bet yra žemdirbystė jau nuo pirmos klasės, žinai, kaip, kad jie išgyventų. Tai, bet jie kiekvienas ateina mokytoja pabučiuoja kaktą, kaip tėvą. Kaip pagarbos ženklą. Taip. Ir dainuoja himną iš tokios širdies, kad, nu, ta himna va taip, kad ta šalis yra, žinai, kaip. Nu, bet ten sakau, man tai tiesiog, nu, prisiminė, žinai, kaip. Svarbiausia, kad ten, nu, kad mes buvom, kažkiek padėjom, žinai, aišku, tu negali tenai, negali visiškai padėti visko. Man atrodo, galim aplaudisantys. Aplaudisantys. Dabar noriu pakalbėti apie dar vieną tavo kelionę. Man atrodo, viena įsimintiniausia tavo gyvenimo kelionė. Čia yra, paimu žemėlapį, tai yra tas Santiago de Compostela. Tai yra, jūs su žmona Sogata kviesi. Sogata, kur yra Sogata, tikrai. Nematau, aš irgi bandau pasi... Va, tenai, sėdė, labas. Ai, va. Tai va, pasikalbam apie... Dėl labų, gerai. Dėl Compostela. Jūs kiek kilometrų praėjot? Ir nuo kurios vietos maždaug pradėjo taip? Sogata, pasakyk, kad aš nesumeločiau čia jau. Aš turiu pasirašyti. 800, man atrodo, 800. Atsimeni, nuo kurios vietos pradėjot maždaug? Nuo Paryžiaus teatro, kur... Kur tie spėjai, nu? Ne, čia, kur va, Saint-Jean-Pied-de-Port yra, va, parodė. Šitas, ne? Saint-Jean-Pied-de-Port, jo. Ir iki to, Ir nuėjom per mėnesį, tai, žinokit, aš jums sakau, kas ėjo šitą kelią, ėjo kas nors? Paplokit jo, kas ėjo tą kelią. Ėjote, ne? Melagė. Melagė. Ne, iš tikrųjų, žiūrėkit, būtinai eikit, būtinai, tai yra vienas geriausių dalykų. 800 km. Būt faina kebra, pasimkit ir eikit.
gerkit vakarė vyną. Visą šitą 800 km jums kainuos gal daugiausia 1000 eurų, bet jūs visą mėnesį praleisit Ispanijoje, pamatysit daug žmonių, susipažinsit su pasaulio žmonėm ir jūs turėsit gerą laiką ir įsivalysit galvą. Tiesiog įsivalysit galvą, nu, su telefonu ir viską. Tada dar aš telefonu nelabai naudodavau, bet dabar aš tai norėčiau vėl nueiti, kad nu, išmesti visą šitą. Ir iš tikrųjų ten labai, tas kelias yra įkrautas labai, ten eina 1000 žmonių per dieną. Ir ten yra, sakau, tu eini ir tai ten nėra ką eiti. Pradžiui tau atrodo. Žinot, mesgi galim perplaukti vandenynus, ar ne? Mhm. Galim visai, bet mes galim paskęs baloje. Mes būna, kad namie sėdi, ar ne? Čia sėdi, o distancinis ten. Ir tu sakai, Agata, kai jis paduok, gerai. Tu negali va čia 2 metrų paėti. O ten eini 3 dienas po 27 km, lyja ir nieko, lyja viskas ką. Ir nieko, ir tu eini. Nes, matot, ten yra, nebūtina čia tik su tikėjimu surišta. Šiaip gali tai, suprantat? Bet šiaip, jūs žinot, kad tikėjimas, ane, tai yra žodis. Tik ėjimas. Tikėjimas. Tai ir yra. Tai dėl to ir reikia eiti. Tai va, ir bet sakau, labai, nu, ten tiesiog faina buvo, žinai, ten žmonės eina. O kaip jūs galvojai, pavyzdžiui, kad iš jūsų? Aš kažkur perskaičiau ir paskui Agatai pasakiau, ir sako, tai mano sena svajonė. Tu sako, einam ir viskas. Ir mes mėjom, mes dar, nu, mes nebuvom vyras ir žmona, mes jom skirtingais tempais, nu, tai reikėti skirtingais tempais. Ir blogiausia tai, kad aš eidau greičiau ir aš nueidau miestelį ir laukdau Agatos kokį 10-15 minučių. Agata ateidavo ir mes eidom toliau. Ir vieną kartą Agata dingo, sako, kur tu? Aš ilsiuosi. Nes aš taip ilsėdavo, jinai, ne? Tai va, ir ten sakau, tikrai labai, aš jūsų labai prašau. Net sakau, ne tai, kad siūlo, bet prašau. Būtinai. Labai faina, eina senukai, kokie apie 70 metų, 3 klasiokai draugai, visą laiką žvengia. Žinai kaip, tiesiog, tai yra labai, labai geras laikas. Tikrai negulėti ir jūs pamatysit. Tai yra dar vienas dalykas. Tai yra vienas geriausių sporto klubų. Hebra, jūs grįšit, jūs neįsivaizduojate. Kiek numetė kilogramų? Aš numečiau tikrai gal kokius 6 ar 7. Aš grįžau visas čia, presas, viskas buvo visiškai idealiai. Idealiai. Aš nuvažiavau tą oficialinį smūgį, sakau, tu savo, tu turi presas, sakau, tai aišku, seniausiai. Tai supranti? Bet Hebra, tikrai, jūs, kad lankysit ten 5 metus fitnesą ten, ne, jūs nieko nepasieksit tokio, kai jūs pasieksit per 1 mėnesį. Aišku, paskui per 3 dienas grįžta ir viskas. O kokia didžia kuprinė buvo tavo pasakoti? Kuprinė buvo nedidelė, jo, ten reikia kuo mažiau rūbų pasiimti, visas etiketės nukirpti, nes kad, nu... Nes... Darėsi taip, karpėsi viską? Ne, nu, aš dabar kažko neimčiau, aš imčiau tik tai šortus ir timpas, žinai, tas, nu, tokias, ir viskas, ir striukytė kažkokia lengva. O maikutės turi 2, vieną gali įsiskalbti ir tada, ten, ir kojinės. Svarbiausia yra geri batai ir svarbiausia yra galvo čia, o čia. Viskas yra čia. Žmonės nueina vienas, atsimenu, toks storulis, didžiulis, ten 130 kilogramų, vadai. Eina, jis eina, bet kiekvieną dieną eina. Jis matos, nori numesti ar svorį. Jis stovi, atsimenu, prie to aparato, kur kruasanai, žinai, tie raudoniai. Jis žiūri, vadai. Vidinė kova tokia. Ne, ir nueina, žinai. Laimėjom. Ten vienas korijietis ėjo, mes su Agata pagavom jį. Jis visą laiką eina ir jiem kažką, jisai pasižiūrėjo, Agata sako, nusimk batus, o pas jį išpuliavė kojo, žaizdą, supranti. Sako, kodėl tu eini? Sako, mane paliko mergina, man čia skauda labiau. Supranti? Nu ir Agata ten nupirko aukštį tepalą ir jam pavalė. Ir paskui jis jiems, matyt, kaip koriečių gėda, kad kita moteris jiems valo, tai jis bėgdavo, Agata gaudydavo, nu ir viskas. Nes mes vis žiūrėdavom, ar jis dar eina ar neįeina, supranti? Eina, eina, čia gerai, eina, viskas gerai. Ir mes jį pamatėm, jis nuėjo tą kelią, mes žiūrim kavinėje, sėdi. Jis toks buvo su kinukai, be kinukų, nauji batai. Alutį geria, merginos kažkas. Jis įvykdė tą, viskas. Sakau, eina tie, kurie neteko antros pusės, vidurys susitinka tokį patį, kas neteko antros pusės ir įskrenda į Madridą, viskas. A tau, pavyzdžiui, buvo pažinčių kažkokių, tai kur dabar išlakai, arba šiaip įsimintinų kažkokių pažinčių? Atskrai. Ne, ne, ten irgi buvo su amerikonais, mes irgi su Agata susipažinim su amerikonais, jie ką, geriausi draugai. Ryte Agata, jie nepažįsta, nu tikrai. Toks, jie atsit amerikonų, atidavė tau viską vakar, šiandien jau kitam atiduos, nes jie iš Amerikos, žinokia. Ne, mes susipažinom su Agata geriausiai, nu tai, žinokia. Bet visko, žinot, man tai patiko vienas dalykas, kad jie sako, nu tai Giedriu, ar tu pamatėjai ką nors, ar kažką taip supratai. Svarbiausia, kad aš nieko nesupratau. Ir svarbiausia, kad supratau, kad man reiškia viskas yra gerai. Žinot, kad aš tikrai myliu darbą, aš turiu gerą darbą, namie, visą šitą. Labai sunku buvo grįžti, labai viskas keista. Tu paskaitai Delfi po mėnesio, tu galvoj neįsivaizdai, nu, kodėl... Priedu šiame, ne? Ne, bet kodėl, nu ten, nu, tiesiog pikul krivetės apsivėmė, nu tiesiog, nu kodėl, nu. Apie, kodėl, nu tiesiog, žinai kaip, apie ką, nu, spektaklį visi daro, pergyvenas, ko jūs pergyvenate, čia nėra problemų, susigalvojate visi. O ten faina, tu toksai su saulė užmėgi, žinai,
Bet geriausiai mes matėm su Agata. Aš esu matęs trumpiausią metro filmą geriausios scenarijos. Gyvai. Įsivaizduok, labai karšta ir ten toks buvo baseinas. Tokia kaip dykumoj, baseinas. Ir toks kaip meksikiečių. Toks stovė alaus pardavykla ir baseinas. Šaltas, šaltas vanduo. Nu, aš ten pasimaudžiu, mes su Agata sėdim. Ateina šeima. Vyras, žmona ir du vaikai. Vyras iškart prie alaus, ane, atsisėdo suolų. Žmona du vaikus į vandenį ir stovi ant krašto baseino. Čia vaikai vandenį, o vyras sėdi čia. Ir vyras taip palūti. Geria, ane? Ir taip su kojytė, ją jau užpakalį pokšti, ir jinai įkrenta visai vandenį. Fu! Ir ta, žinot, išnyra ta skambutis. Tada jinai iššoka iš to vandens, trenkia, ne, paima jam alų, užpila jam ant galvos, jisai jai trenkia į snukį. Jinai tada paima vaikus ir jie visi išeina. Dvi minutės buvo baseinė. Gražaus sekmadienio praleista. Tas visas su alum, o tave o tas su mušku. Bet čia buvo geriausia scena. Tiesiog, puk, teč, teč. Kaip viskas ir gyvenime, žinai, kaip viskas gyvenime ir vyksta. Atrodo, va, nieko, nieko, o puk, teč, teč, ir vyksta. Tai va, taip. Geras, fantastika. Geras, labai, labai gražiai perėm per viską ir aš jau žiūriu į laikrodį ir jau... Kiek valandų jau? Jau mes turim 10 minučių. Tai žiūrėk. Tik tai? Paskutiniams 10 minučių aš esu... Susimetam ant viešbučio porą dienų dar, ką? Ne, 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 ne,
bibliotekų žmonių būna nuo 10 iki 300. Ir tikrai važinėju ir jeigu mane kviečia bibliotekos, ar ne, aš važiuoju ir kartais ten būna, kad paskambina. Mes neturim pinigų, Skuodo čia tokio, Skuodo rajono kaimas. Sakau, gerai, atvažiuosiu. Ką? Kaip atvažiuosiu? Tai mums dabar plakatą daryti, ar ką? Reikalų naugų, žinai, atsirado. Dar vienas įvairius klausimas yra, tu pasakai, kad jūs klasiokai su Arvidu Macijausku, ne? Taip. Ir dar per vieną podcastą, man atrodo, esi pasakos, kad susimušė su juo per darbų pamoką. Jo, susimušė per darbų pamoką, jo, jis mane kažką davė, aš į darbastalį jį pastūmiau ir sako, teik čia, bet nu mes kažkaip apsižodžiavom, susimušėm, jo, aš susimušiau. O kas laimėjo, tai galvoj? Tu aš galiu sakyti, aš galiu. Kodėl jis eino? Kodėl jis eino? Gerai. Kas,
kas sužinos. Kas sužinės vis tiek? Tai aišku. Žiūrėk, kitas klausimas yra, kokių darbų per gyvenimą esi dirbęs, skirtingų tokių? Nu tai va, voveruškas rinkęs, tvartus dažęs, renginėjęs gipso kartoną, tada aktorium dirbęs ir kom dar? Vadovų stovyklos dirbęs, auklėtojų stovyklos dirbęs. Ir palaukit, kur dar esu dirbęs? 20 minučių esu dirbęs kasoj knyginė. Gal kai buvo 8 metai. Ja. Tai va. Tai va tokių darbų dirbęs. Gerai, labai gražu. Gerai, tada yra, žinai, koks kitas įdomus klausimas. Kas tu yra geras savaitgalis? Geras savaitgalis? Mhm. Man svarbiausia, kad sekmadienį nedirbti. Tai yra šiandien. Ačiū tau už tą dieną. Sekmadienis yra, nu, apsikabini žmoną ir į kutuliuką ir viskas. Jo, šeštadienis tai tokia diena, kur, man, nu, aš tai noriu, kad šeštadienis būtų tokia, kur tu leidi viską. Nu, gali viską valgyti ir viską gerti, tiesiog. Kiek daugiausiai vienu metu esi uždirbęs pinigų? Vienu metu. Koks tavo reikalas? Vienu metu. Aha. Bet man, žiūrėkia, jo, bet man daugiausiai gal atrodė tuo metu, tai aš buvau 12 klasėje, senelis šaltis. Fizrukas susirgo, ūkvedys atostogose. Ir sako, Giedriau, tu, o aš toks mažiukas, ten 56 kilogramus uždėjo, čia po kilogramus, visi vaikai, ne, tik aš jis, čia nes senelis, tai taip netrodo. Ir gavau 100 litų. Oho. 100 litų 98 metais. Ir važiavau į Vilnių švęsti naujų metų. Yes. 100 litų, tai man buvo daugiausia. Absoliučiai, nu. Taip, labai gerai. Va. Labai gerai istorija. Gerai, gerai, kaip išsisukau. Tai va, tokiu aš ir norėjau. Išsisukau, nepasakiau tos sumos didžiausios. Klausyk, trys blogiausiai patarimai ieškatėms savo kelio. Ką aš žinau, kada daugiausiai uždirbau. A, kada? Man atrodo šiandien, ne? Reikės man paskui atskaičiuoti. Tai va, taip, gerai, prašau. Duok tris blogiausius patarimus žmonėm tiem, kurie ieško ką jų savo kelio. Blogiausius? Jo, blogiausius. Tris blogiausius patarimus, kurie ieško savo kelio? Jo, sako, nežinau ką gyvenime, mėg gliamu. Tai yra pirmas. Kryškiai. Ieškoks, man tai yra blogiausia yra, atrask save. Antras yra paleisk save. Tai kam atradinėti, jeigu po to paleidai? Ir tada... Bet čia neišvengiama meluoti savo, tikrai. Mes vis tiek visi meluosim, nes didžiausia apgaulė yra. Vis tiek nuo savo apgaulė, ar ne? Bet kitas dar blogiausias patarimas – skaityti knygas, kaip būti sėkmingam. Tai va čia yra mano blogiausias patarimas. Skaitykite tas knygas, kaip ir 10 dienų tarp milijonierių ir pirkitės po 3 egzempliorius, gerai? Gerai. Tai va. Buvai pas Katlerį kitokiuose paskalbėjimuose. Ar Katleris padovanojo PlayStation 5, kur sakė, kad padovanos? Taip, padovanojo. Taip, mano žmonos džiaugsmui padovanojo. PlayStation 5. Yes! Turim, taip, tai aš tada taip gerai, aš taip gerai sumakliavojau, žinai, sustrategavau, galvau, pasakysiu garsiai visiems, o tas gi pasakys, tai padovanosiu. Ir taip ir buvo. Geras. Yra. Taip, man reikia automobilio. Elektroautomobilis. Geras. Kitas klausimas, žinai, kokius galvau, ar tau yra pažiūrė baimė dėl tavo ateities, dėl darbų, dėl užsidirbimo? Nerimas yra, visą laiką pas aktorius yra nerimas, nes nėra tai, kad nuo 8 iki 5 dirbė. Ar ne, nu ir turi ten darbą, kad žinai, kad turėsi. Gali būti nebūt darbų, nu gali būti darbų, gali nebūt, bet taip jau yra jau 10 metų, kaip nu, man visi sako, nu bet jau tavo auksinis laikas, nu visą laiką tų darbų yra. Jeigu norėsiu, aš važiuosiu va, čia pas jūs dirbti, surasit darbą. Aš nebijau darbų, hebra, aš tikrai nebijau dirbti ir dar kažko, tikrai. Bet kol kas dabar, nu, yra tų darbų ir tikiuosi jų ir bus, galima. Aš daug to, daug atsisakau ir tiesiog. Taip. Gerai, tada... Man šiaip dabar labai keistas jausmas, kad aš šiandien vakare būsiu namie, žinai kaip? Aha, tikrai. Aš atrodo, kad čia Vilniuje esu, nu, tikrai. Man labai, nu, šiaip čia. Nu, kelionė dar, jeigu to palaukime. Aš taip galvau dėl šito klausimo. Tavo personažas yra labai toksai optimistiškas, pozityvus ir visą laiką praktiškai toks bestrių kampų. Bet aš pradėjau žiūrėti laiko juostai tavo padarytus darbus ir aš atradau tokį išsišokimą toj laiko juostai tokį žmonių apdovanojimą. Ten tu labai gerai pajokavai, kad skiria tik tai pusvalandukas. Bet po šito daug heitų tu gavai. Taip. Kaip dilinai tu su heitų? Nes neįprasta buvo tavo. Nereikia dilinti su heitu, reikia palikti ramybėj. Jie žmonės nurimsta.
kaip vaikai, jeigu sėdėk, palikit, nurims, nu tai viskas, nu tai ir jie, nu jeigu reikia, nu tai tegul reikia. Čia ne mano problemos, jų problemos. Čia jeigu apie mane kas nors sako, tai jų problemos, jiems taip atrodo, ne man taip atrodo. Ašgi sakau, aš apie save žinau viską, geriau žinau negu kitus. Jo keitų, kaip tu gali vaikščioti šitą žemę, man geriausia šitas. Buvo, ne? Jo, kaip tu gali po šito vaikščioti šitą žemę? Normaliai va, tep, tep, tep. Žiūrėkit, nu šiaip, kreipti komentarus, nu baikit, nu, tu darai darbą, dar kažką darai, ten kažką, sėdi, valgo, čipsus, krapšto, kiaušius rašo, debilas, pavyko diena, nu taigi, jeigu, tai. Klausyk, mums liko tik tai 4 klausimai, paskutinis vienas iš tų klausimų, kaip tu, pavyzdžiui, koks tavo santykis į senatvį yra? Tu nebėjai senatvį, pavyzdžiui, kaip tu, nu, aš nesakau, kad tu senas esi, bet laikai. Nu, nepagalvokit, kas čia dabar. Iš naujo, gražiai, susikau. Gražiai. Kaip tavo požiūris yra į nenuvaldomą laiko tėkmę, kad mes esame laikyti šiame pasaulyje? Nu jo, jeigu senatvės bijosi, tai tu gyvensi visą laiką baimį. Nu tiesiog, nes tu seniai, žiūrėk. Yra vieno žmonėskio, man atrodo, labai geras pasakymas. Visi labai pergyvena, kad jaunystė baigės, ar ne? Nu visi labai pergyvena. Oi, baigėsi jaunystė visai. Svarbiausia, kad senatvė nesibaigtų. Nes jeigu senatvė baigsis, nu tai jau pizdės. Tai... Vienas iš paskutinių klausimų. Kaip tu praleidai koroną, tada, kada viskas sustojo? Ar tu buvo gerai, ar tu buvo... Vienas geriausių laikų. Geras buvo, ne? Vienas geriausių laikų. Tai buvo gyvenimo siesta. Tikrai. Ukš, meteliai. Aš ten padarydavau filmavimus gerai, oi, man patikdavo labai. Agata dirbdavo namie, su kompu, namie vaidyti aš negaliu. Ir aš gulėdavau, žaisdavau Zelda, atsimenu Nintendo. Ir atsimenu, Agata sako, tai gal valgyt kažką padaryk tuo metu, žinai, kol nedirbi. Nu tai padarydavai, bet tai tada vėl du ten valandą padarai ir vėl guli. Tai aš nusipirkau kamado, kur galima šonkauliukus kepti 6 valandas. Ir tu ką darai? Valgyt darau. Ir viskas. Labai gražu. O klausyk, vienas iš prieš paskutinis klausimas apie tavo žmoną. Tavo žmona, jinai pas tave kartu būna tavo didžiosios gyvenimo įvykis, ne? Santiago de Compostela, kitose gyvenimuose būna... Mano gimdime. Tavo gimdime, jo. Kaip jūs susipažinot su jo? Mes labai įdomiai susipažinom. Mes susipažinom pas Dainių Kazlauską. Dainius Kazlauskas vedė mano kursiokę. Indrė Pacevičiūtė. O nu, aš su ją nudraugavau, man jinai biškį patiko, bet paskui Kazlauskas ją vedė, nu tai nebepatiko. Ir nebepatiko ir Kazlauskas, ir jinai. Tada... ne, nu tiesiog. Ne, tai va. O paskui ta kursiokė mokėsi architektūroje, o Agata irgi mokėsi, ir jos buvo kursiokės, ir aš atvažiavau pas Dainių, ir Agata atvažiavo, ir Dainius man gražino skolą. Aš čia norėjau iš tikro prie to klausimo pereiti prie pagrindinio apie jūsų santykius, Agata. Kokias tu perėmi iš... Jūs kartu kiek laiko esat jau? 12 metų. 12 metų. Per 12 metų, kokias tu charakterio savybės perėmi iš savo žmonos ir kaip tu galvoji, kokias jinai iš tavęs perėmė? Bet tokie mainai vis tiek įvyko, kai kartu gyveno. Aš nežinau, ar perėmė, žinokit, bet nu, man tai yra nu, tiesiog... Aš žaviuosi tom savybėm, kurias jį turi ir kurių aš gal net nesugebėsiu turėti. Nu, tiesiog, ne mano gal, nu, bet aš jas norėčiau turėti, bet aš suprantu, kad nesugebėsiu. Jos, nu, mano žmona labai išmintinga. Labai išmintinga, tiesiog... Jo, o ne? Taip. Fū, gerai. Ir ne, nu, tikrai, jinai labai, nu, žinai, kaip jinai... Aš tai toks susipleskiu visą šitą, o jinai matos gyvenime suskaičiuoja iki 10. Suskaičiuoja iki 10 ir tada pasako. O aš taip, nu, susipleskiu ir daug kartų pasakau kažko nereikalingo, žinai, kaip, o žmona man visą laiką pasako viską reikalingą. Nu, tiesiog. Gal biškį čia per gerai išnieku, aš nežinau. Bet kadangi čia sėdi, tai ką man daryt, ką man daryt? Ja, paskutinis gėlių klausimas tavo iš viso, čia mes, kai matėjom 6 valandos, atėjo, jau reikės sėsti. Jo, paskutinis klausimas, vat, įsivaizduok, pasidaro taip, atsimerkė, tu esi Žilvičio stovykloj ir tas 9 metų berniukas, Giedriukas. Ką pasakytum jam, kokį pasakytum iš ateities dėdai Giedrius? Viską daryk tą patį. Ta patį? Viską daryk tą patį, kaip darėj. Ir kad tie nuopoliai būtų, kurie buvo nuopoliai, reiškia, tik tai kažkokie pakelimai buvo tik dėl tų nuopolių. Aš sakau, jeigu gyvenime eisi va taip, tai yra mirtis.
Todėl, kad žinot, kaip tam aparatė, jeigu va taip eina linija. Bet jeigu jinai va taip, tai viskas yra gerai. Tai aš pasakyčiau, viskas bus gerai. Ir tikrai nuo iki tą dieną pas Dainių, kad sutiktų Magatą. Ačiū. Ačiū, ponai. Avalonis kartai, galime atsistoti iš vietų. Primkite, šimtai, mūsų svečią Giedrių. Ačiū, Giedrių. Ačiū, labai. Ačiū, labai. Aš noriu palinkėti gal dar, žinot, ačiū Jums labai, tikrai, nes dėka tik emigrantų mūsų Lietuva gražėja ir tikrai galiu tikrai pasakyti. Nes todėl, kad Jūs atvežat skonį ir visą šitą, mes tikrai keičiamės, tikrai dėka tik tų žmonių, kurie keliauja ir išvažiuoja kitur. Tikrai aš tai sakau nuo širdžiai. Nes jeigu mes būtume tik visi Lietuvoj, ir niekas būtų nepasikeitę, nes mes būtume matę pasaulį. O šiaip visiems žmonėms aš visą laiką palinkiu vieną linkėjimą. Mylėkit, kuo daugiau mylėkit. Vienas kitą ir kuo daugiau meilės. Ir kuo daugiau mylėkitės. Gerai? Nes kai mylėsi, a ne žmonės, tada juda pasaulis. Nes kai judi, ir tada jisai sukas. Pažiūrėjau, ponė, aplaudžiuodai, da. Giedrius išvažiuoja už 15 minučių, 17, tai galis pabendrauti, pasipokinti ir išlydėsim svečiams. Dar kartelį, ačiū Giedrius, aplaudžiuodai.